Davai, Benediktai, top 3 mitus verslo internetu. Jie kažkaip galvoja, kad už tą 50 litų, tipo, jų tu kalėsi jų. Tai jie linkia pasikliauti savo protu. O protas yra toks, protas yra geras įrankis, bet jis prastas valdovas yra. Aš tau leidžiu ir kokį ten viešbučių kambarį su geriausiu vaizdu. Ir ten kokį nors pasiskraidimą sraigtasparnį po Manhattaną, nu, tokius dalykus. Nu, tu eini per gyvenimą, taip ir tu žiūri, va, čia nėra galimybių, čia nėra, va, čia tą apgavo, čia tą atleido, va, čia krizė ateina, o aš se programuoju visą laiką kažkokiam turtui dideliam. Pasakyti kažką Lietuvai, visi tavęs klausytų, per visas televizijas tave transliuotų ir tu stovėtum, sakykim, kokio nors aikštėje, va, Vilniuje. Vilniuje ir visa Lietuva tave girdėtų. Ką tu jiems norėtum pasakyti? Aš visada žinojau, kad esu lyderis, vadovas, vedlys. Žmonių grupėse aš visada greitai gaudavau autoritetą. Jie klausdavo mano nuomonės, sekdavo mano pavyzdžių. Kada aš pradėjau šią veiklą, aš supratau, kad aš iš savęs galiu duoti žymiai daugiau. Ir būtent todėl aš nusprendžiau įkurti Zizas Academy. Tai yra tarsi toks uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Visų pirma, tai kiekvieną mėnesį aš pasikviesiu po svečią, kuris praves jums seminarą, paskaitą, būtent jums. Kalbėsim apie saviugdą, apie pinigus, apie verslą, apie santykius, apie saviraišką, absoliučiai visom pasaulio temom. Kiekvieną savaitę aš jums parengsiu nuosavą straipsnį labai aktualiom temom. Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą, apie Photoshop'ą. Visom absoliučiai įdomiausiom temom, kurios jums bus labai naudingos. Aš noriu jums suteikti prieigą, ekskluzyvinę prieigą prie Zizas podcast. Noriu, kad jūs dalyvautumėt podcastuose, kad jūs galėtumėt čionais atvykti ir pasižiūrėti, kaip jie yra filmuojami ir po to užduoti savo klausimus ir pabendrauti su svečiu. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje apsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti. Bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijung prie Zizas Academy klubo jau dabar. Klausyk, Benediktai, nuo pat pradžių turbūt aš to prisipažinsiu. Prisipažinsiu dėl to, kad iš labai egoistinės savo pusės aš specialiai niekada nenaršau ir neieškau informacijos apie savo svečią. Man visada, aš jau esu padaręs 62, man atrodo, podcastus, ir man kažkur po 15, galbūt po 20, pradėjo rašinėti komentarus, ką sekantį reikėtų pasikviesti. Ir aš dabar visada vadovaujuosi tik tom rekomendacijom, tais komentarais, ir tiesiog man parašo, ir kažkada kažkas parašė, Benediktas Gilys, okei, okay. Facebook copy-paste, žinai, į draugus, šiek tiek panaršiau, žiūriu, knygą esi išleidęs, bet specialiai nedarau, sakykim, to research, namų darbų tam, kad mes su tavim atsisėdė čionais, tu man pirmą kartą man pačiam pirmą kartą išgirsti tavo istoriją, kad tavo pasakotum iš savo lūpų, kad man nereikėtų skaitinėti iš Delfio, iš dar kažkokių tų komentarų, kaip ten mėgsta priburt, ten žulikas, nežulikas, tą daro, aną daro, žinai, visai įdomiau, kai žmogus apie save papasakoja, tai turbūt man labai įdomu būtų iš pat pradžių sužinoti, kuo tokiu užsiimi, kad viskas privedė iki to, kad parašėjai knygą ir knyga labai įdomia, ta prasme, labiau kaip, nu, kaip manualas kažkoks, ane? Jo, tai nėra memuarai, tai nėra motyvacinė knyga, tai labiau iš praktinės pusės pas tai parašyta knyga. Taip, aš norėjau parašyti tokią knygą, kokią man būtų įdomu skaityti ir ypač skaityti, kai aš dar neturėjau tų visų žinių. Labai šiaip sutinku su tavo pastebėjimu dėl informacijos neskaitimo, nes aš, pavyzdžiui, niekada einu į filmą, niekada nežiūriu trailerį apie filmą. Važiuoju kažkur keliauti irgi niekada nežiūriu nei video, nei nuotraukų, kaip ten viskas atrodo, minimaliai kiek patenka. Einu susitikimą su kokia pana, nežiūriu jos Facebook'o. Jeigu labai noriu, galiu thumbnail'ą paimti ir prisitraukti truputį pasižiūrėti į Facebook'e, bet profilio nežiūriu. Nes tada tu kažkaip sukuri tą žmogų, sukuri kažkokį lūkestį, arba nešiesi kažkokias temas, apie kurias tu galvoji, kad tu kalbėjasi. Ir tai nu, sukuria kažkokius trikdžius dažniausiai. Ir tas pokalbis neturi būti toks, koks jis natūraliai turi būti. Tikrai labai teisingas požiūris mano manimu. Bet klausyk, tu esi kinomanas? Kažkada buvau, mano IMDb profilį yra įvertintų filmų turbūt virš kokių 700. Wow. Bet šiuo metu jau keli metai kažkaip atitolau nuo filmų, net nežinau, kažkaip taip natūraliai gavosi, kad...
Aš buvau kinomanas irgi, kaip ir tu minėjai, dar prieš keletą metų žiūrėdavau filmus ir labai mėgdavau, bet aš priejau tokios išvados, kad pradėjo nesąmonės filmuoti. Aš nepamenu, kada aš paskutinį kartą žiūrėjau kažką įdomaus. Mm-hmm. Nu, tiesiog nepamenu. Arba popkornas visiškas. Ir netgi tas popkornas nėra toksai skanus. Visi Marvel filmai vienodi, visi kiti nusirytė ten, sakykime, iki Transformerių 5, nu, arba Piratų. Nu, jūs netgi tą frančizę dabar negalit tęst kokybiškai. Arba tie laikai jau praėjo, sakykime, 2000-ųjų pradžia, ar kas. Bet nepamenu įdomaus, gero, tokio įtraukiančio filmo. Dabar, mano manimu, žinai, visi pasitraukė į televiziją, bene kokius serialus kūrė, iš tikrųjų, tenais biudžetai, wow, aktoriai tie patys, A lygio visos žvaigždės, žinai, sulindo į televiziją ir aš manau, kad tenais yra, bent jau kol kas yra ateitis, bet galbūt, kad bus, žinai, kad ir YouTube ateis. Nu, tas pats Amazonas, platforma, kuri dabar kūrė serialus, dabar nusipirko jie tą Žydų valdovo frančizę, man atrodo, ten apie 100 lemų kainuos, vos ne vienas sezonas, pirmas Grand Tour tą turi, Top Gear'ą buvusi, žinai. Mm-hmm. Tuo prasme, tokios platformos lenda į tokias erdves, sakykime, kur ar prieš 10 metų tikrai niekas negalėtų net pagalvoti, kad Amazonas kurs filmus, serialus, laidas, wow, žinai. Na, su muzika tas pats atsitiko prieš kokį 10 metų, kai iTunes'ai irgi pakeitė tą tokį visiems suprantamą muzikos biznį, kuris irgi atrodė, kad jisai nepajudinamas ir stovė labai stipri kojo, bet vat, šitas pasaulio stornos tabus, kad dažnai nutinka tokie dalykai, kurių negali nuspėti net tos nišos ekspertai, kurie ten 50 metų kvepuoja praktiškai vien tuo, jie patys nemato, kad va, tokie dalykai vyksta. Nu, mane iki šiol, žinok, stebina tokie dalykai, kai tu nusipirki kokį nors gadgetą ir tu randi manualą kompaktinį diską. Tai kur man jį kirs, ką man su juo padaryt, kur man jį įdėt? Suprantu, dar mašinoje, pat visai nesiniai, dar prieš, man atrodo, tik prieš savaitę. Nežinau kodėl, bet man atėjo mintis, žinok, reikia o tai mašiną įsigyti kokį nors diską, žinai. Tiesiog žinau, kad kokybė yra geresnė ir man gal po kelių sekundžių galvoju, ką aš taip klausau, kad mane atitrauktų. Aš esu didelis fanas Christopherio Nolano, tai Interstellar, žinai, man visų laikų geriausias filmas, galvoju, wow, soundtracką paimsiu. Tai užsakiau soundtracką, laukiu, žinai, bus įdomu toks kompaktas, žinai, iki šių, wow, iš kompaktas. Ir toks garsiukas. Blem, aš turiu labai panašią istoriją, tik jinai mano šiek tiek dar labiau hip, nes aš kasetę dėjau į savo Opelį, kurio važinėjosi. Tai buvo irgi faina. Primena labai vaikystę, kad tu įdedi tą kasetę, toks pasigirsta garsas. Atsimenu dar gerą pajaukstiuką, mačiau, kur padėtas tušinukas ant stalo, padėta kasetė. Kas jie turi bendro. Kad, tipo, jo, kad ateities kartas niekada nesupras, kas yra bendro tarp šitų dalykų. Klausyk, mes kalbam apie ateities kartas. Kiek tau metų? Man 28 šiuo metu. A, nu man 29. Tai mes dar žinom, ką reikia daryti su pieštuku ir su šitu. Jo, kai magnetolą išprivartauji, kad tenai iš jis susisuka viskas ir tada bandai išimti. Klausyko, tu pamini tos laikus, kai būdavo tos juostos didelės, katuškės liaudiškai vadinamos tokios? Pamenu. Ir pamenu vieną čiuvą, kurio visur balsas būdavo. Paramount Pictures pristavliait. Sara Jessica Parker ir Robert De Niro. Ir tas, atrodo, aš norėčiau pažiūrėti to žmogaus darbo etiką, nes atrodo, kad jis įgarsinės tūkstančius filmų, kad būdavo išsinomai kaukai jo balsas, taip. Išsinomai ten paskutinį pasimatymą kokį, vis tiek jo balsas. Tai norėčiau paspausti jam ranką, iš tikrųjų. Bet žinok, iki šiol, vat, aš visai nesiniai žiūrėdavau kažkokį tai filmą norėjau pasižiūrėti, bet jis buvo toksai labiau kultinis, iš naujesnių, bet labiau kultinis. Ir pamačiau, kad yra afterski pirivodžinai ir man atrodo, Gavrila Farkuojas, kokia jo pavardė, žinai, yra. Pasižiūrėjau trailerį, jo, jisai, ta prasme, iki šiol garsina, bet tokius labiau garsina filmus retro, sakykime, arba iki šiol, nu, ten, pavyzdžiui, kaip Expendable, žinai, išėjo ten 10 metais. Tai iki šiol garsina, vat, tokius filmus. Klausyk, Benediktai, tai kokia yra tavo gyvenimo istorija, kas privedė iki knygos? Mes kažkaip tai pradėjom ir nukrypom. Nu, labai lengva, žinai, mes turim bendrų pomėgų, kažkaip tai labai lengva nukrypti. Tai jo, reiktų gal grįžti prie knygos, prie mano gyvenimo istorijos. Tai aš gyvenu tokį pakankamai virtualų gyvenimą. Mano labai daug veiklos yra būtent internete ir visą gyvenimą manęs daug buvo tame internete. Net mano kokios merginos dažniausiai iš interneto atsirasdavo visą laiką. Ir tai gana organiškai gavosi, nes aš norėjau užsidirbti pinigų, kai mano kokio 15-16 metų buvo. Ėjau į mokyklą ir tik negalėjau ten kokiai kavinį įsidarbinti. Ir aš kadangi pirmąjį kompiuterį gavau, kai man buvo kokie 10-99 metais, ir man tas kompiuteris toks buvo labai įdomus įrankis. Ir aš pradėjau jungtis prie interneto pakankamai greitai, dar praeitam tūkstantmetį, ir kažkaip man atrodė, kad labai daug ko trūksta jame, ir kad žmonėms labai patinka viskas, kas yra, ir praktiškai viskas, kas atsiranda, žmonėms dar labiau patinka, ir kad tas judėjimas yra toks
link labai didelių dalykų ir aš kažkaip galvoju, kad jeigu aš dalyvausiu ir jeigu būsiu pakankamai motivuotas, kad man irgi pavyks kažką tokio sukurti, kas bus įdomu žmonėms ir kas bus pelninga. Bet tu turėjai tada kažkokių tai pavyzdžių, tu prasme, žiūrėdavai ten, sakykime, į Amazon, į eBay, man atrodo, jau tada buvo, ne, ten kažkokių, eBay jūs, man atrodo, 98-ais. Senai, jo, senai, 98-ais, tai taip, aš žiūrėdavau, bet tuo metu man nebuvo gal tiek pasitikėjimo, kad galvočiau, o aš kad nors savo eBay atidarysiu. Žiūrėdavau į kažkokius paprastesnius dalykus, kažkokias paprastas parduotuvėlės, kurios atsirasdavo ir būdavo vos ne pinigai vokė siunčiami į jas ir galvodavo, o, kažką tokio galėčiau padaryti, kažką tokio galėčiau padaryti. Po to šiaip buvo toks ilgą laiką gana profesinis mąstymas, kad aš arba programuotojas esu, arba tinklapį dizaineris ir kažkaip va taip pelnausiu savo duoną. Kadangi aš niekad nebuvau geras su skaičiais ir man tas programavimas, nu, tikrai aš nesu talentingas tiems dalykams, nes būdavo, kad ir per matematikos pamokas jau mokyti trečią kartą paaiškina, kas nors dar supratot, nu, kas nors pakelia ranką ir aš pakeliu, ir tada dar mokyti paaiškina, tada ar visi supratot? Ir jau matau, tas žmogus nebekelia rankos, bet aš galvoju, blem, aš nieko nesupratau vis tiek, bet negi dabar dar kartą tą ranką kelis. Tai va, aš buvau vienas iš tų mokinių, kur man nu, tikrai neduota kažkaip. Na, aišku, man trukdo tos įsitikinimas, kad aš nešuosiu va, čia jį, kad man prastai su skaičiais. Tai jau pamatai kokią nors, kad ir paprastą uždavinį, taip iš karto, ne, žinai, tipo, ne. Tai aš pakreipau ties interneto dizainu, išmokau pats Photoshop'o naudotis. Žiūrėdamas, tuo metu dar YouTube'o nebuvo, tai būdavo tiesiog skaitai tinklapius, skaitai Google paieškos rezultatus. Ir aš taip išmokau naudotis Photoshop'u, tada prasidėjo pirmie užsakymai per draugus ir šiaip sunkiai dirbdavau. Ką Photoshop'inai? Nuodraukas? Photoshop'indavo tinklapį dizainus. Ah. Būdavo, koks nors, atsimenu, kažkas krepšinį sugalvojo tinklapį daryti, nes Lietuvoje tuo metu būdavo populiaru labai. Tai aš dariau krepšinio portalo į dizainą, už ten 50 litų, man atrodo. Wow. Kas buvo, šiaip keista, man net dabar keista, kad su tuo mąstymu aš sutikau už 50 litų dirbti, nes, pliam, žiauriai sunkus darbas. Ypač, kai tu dirbi ne su vienu žmogum, bet yra 5 žmonės. Ir vienas sako, žiauriai faina, sako, nu, ne, va, čia, va, ta kamulį biškiai aukščiau. Tada tam ne faina pasidaro. Tam ne faina, ir tu derini, ir jie kažkaip galvoja, kad už tą 50 litų, tipo, jau tu kalėsi jų praktiškai, nes, nu, toks. Įsitikinimas kažkaip buvo, tai galiausiai man nebepatiko tas darbas su žmonėm. Ir aš pradėjau taip galvoti iš tokios sisteminės pusės, kad pasaulis taip sudėliotas, kad tu arba kuri savo kažkokią sistemą verslą, arba tu eini pas kažką kitą, kas turi tą sistemą sukūręs, ir tu sakai, nu, vat, ką tu man gali pasiūlyti, kokią poziciją gali tu man pasiūlyti. Sustokim čionais. Kiek tau čia metų buvo, kada pas tavo tokia pasaulėžiūra atsirado? 17, gal 18 metų maždaug. Iš kur? Ta prasme, kai man buvo 17 ir turbūt 99% žmonių, kai būdavo 17 metų, tai jie turbūt klausydavo tėvų arba kažkokios tai aplinkos. Pas tavo kitokia aplinka buvo? Jo, aš ėjau į prestižinę mokyklą Vilniaus Salomėjos Nėries gimnaziją ir buvau iš tokios klasikinės, galbūt paprastos šeimos. Mes ten niekad negaliu sakyti, kad ten mums trūko kažko, bet tokia vat, būdavo tiesiog tradicinė lietuviška šeimyna. Mano mama yra anglų kalbos mokytoja, tėvas automechanikas, šiuo metu irgi moka dar vairuoti žmonės. Ir aš eidavau tą prestižinę mokyklą ir matydavau, kaip kiti atvažiuoja, kaip kitus atveža su kažkokiais super visureigiais, kaip taip. Kiti drabužių turi iš pačių geriausių parduotuvių ar ten apsipirkinėja Londone. Ir man kaip paauglė automatiškai tai to irgi norėjusi. Ir tuo pačiu metu nesinorėjo pas tėvus eiti ir sakyti, žinai, aš turiu čia 3 mėgstinius, man reiktų 4, nes tiesiog, vat, tai duok man 100 litų. Nes aš matydavau, kad jie sunkiai dirba ir man kažkaip nu, niekad nesinorėdavo iš ten mamos, kuri ten iš vis ten visą save tai mokyklą atidavus ar reikalautų pinigų. Ir aš manau, kad mano tas vidinis variklis degė labiau, aš labiau norėjau uždirbti negu visi kiti aplinkiniai. Man tiesiog to labiau reikėjo, nes noras toks yra dalykas, kad 100 žmonių nori, bet vis tiek vienas yra kažkuris, kuris labiausiai tu nori. Aš buvau, manau, ne tas vienas, bet gal top 5. Nu, žinai, kaip sakau, 99 žmonės norėtų, vienas nori. Mhm. Tai va tas, kuris nori, turbūt tas ir padaro. Visi kiti norėtų, jie gali norėti ir 30 metų. Jo, dar yra pasakymas, kuris man patinka, kad gyvenime tu gauni ne tai, ką tu turėtum gauti, bet gauni, ką tu privalai gauti. Man buvo tas grinai, kad aš privalau uždirbti, aš privalau turėti daug pinigų. Ir man nebuvo to kažkokio plano B. Dėl to kartais netgi baisu būdavo, kad aš įsivaizduodavau save ar 25 metų arba kaip jau su milijonais sąskaito, arba iš vis neįsivaizduodavau. Tai galvodavai, Benai, bet pala, jeigu tu
Jeigu tu neįsivaizduoji, ir jeigu taip neišsipildys, tai tu tipo, nusižudysi, ir kas čia su tavim bus, tai kažkaip net, nu, galvodavo, ai, žinai, vėliau pažiūrėsim, kaip čia bus. Bet toks būdavo, kad tikrai arba taip, arba nieko. Tai va toks All labai... in visada toksai nebuvo. Jo. Tai man tas aišku padėjo, bet toks, žinau, gal rizikingas šiek tiek požiūrės. Bet tu klausyk, nors vieną žmogų pažįsti, kuris būtų sėkmingas, nebūtinai, kad jisai būtų turtingas, bet tiesiog sėkmingas, žinai. Ir kad jisai nerizikuotų arba nemėgtų rizikuotų, arba kažkada jisai nepadarytų tokio sprendimo, kad arba viskas, arba nieko. Ne. Turbūt tokių pragmatikų labai nėra. Visi kažkur, kažkokiu tai momentu vis vien surizikavo, paliko darbą, investavo ten viską, nežinau, pardavė ten galbūt paskutinį automobilį už tos pinigus įsigijo arba mokymus, arba ten kažkokia tai įranga, dar kažką, bet visi kažkada rizikavo. Taip, ir tas gyvenimas plečiasi arba siaurėja nuo tavo požiūrio į riziką, nuo tavo drąsos. Ir iš tikrųjų, kodėl, pavyzdžiui, labai protingi žmonės dažnai būna verslo konsultantai, o ne, pavyzdžiui, verslininkai. Nes jie supranta, kad sėkmės galimybė yra kokie 3-4-5%. Jie linkia pasikliauti savo protu. O protas yra toks, protas yra geras įrankis, bet jis prastas valdovas yra. Ir tai yra labai pavojinga, nes protas tave verčia realistiškai mąstyti, kad tipo, tai yra... Realu, o tai nėra realu, nes va, yra ant popieriaus rašyti ir tu galvoji, okei, okay, nedarysiu. O dideli dalykai nebūna realistiški. Tai tokia, kad elektra, pavyzdžiui, prieš kokius 300 metų, kas nors pasakytų, tipo, what, tipo, žaibas, dar kažką, ne. Arba, nu, kad aš uždirbsiu daug pinigų, man irgi taip atrodo, ant popieriaus nu, netrodė labai realistiška. Arba, kad nu, koks supersportininkas laimės olimpinės varžybas, kai... Afrikoje ten tūkstantis atletų treniruojasi geriausiais profesionalais Amerikoje. Dar tūkstantis ir visi, ir tu galvoji, nublema, ar realu? Nu, nelabai. Toks vat, kažkoks aklas tikėjimas, aklas įsikabinimas į kažkokį tikslą ir ignoravimas tos logikos irgi yra labai, labai svarbu. Ta rizika, jinai irgi tada jau kažkur dingsta, jinai, nes tiesiog galvoji, man nerūpi iš tikrųjų. Grįžtant prie tavęs 17-mečio. Norėjau užsidirbti, matėjai pavyzdžius. Kas vyko toliau? Toliau aš turėjau labai gerą draugą tokį. Mes su juo buvom tokie kaip ir internetiniai draugai. Aš susipažinau su juo, kadangi aš jam parašiau svečių knygą jo tinklapio. Mes turėjom Dragon Ball Z fanų tinklapį. Jisai turėjo vieną, aš turėjau savo ir mes kažkaip susirašėm. Mes apsikeitėm Skype'ais, tapom labai gerai internetiniai draugai. Po to pradėjom jau, kad susitikinėti. Jisai pas mane iš Klaipėdos atvažiuodavo, aš pas jį Klaipėdą. Ir galiausiai mes kažkaip nusprendėm, kad reikia kažkokį jau verslo projektą kurti. Ir buvo tokia idėja iš mano pusės, kad Amerikoje labai populiarus yra toks portalas hotornot.com. Ir mes padarėm labai panašią lietuvišką versiją. Ten pagrinde buvo toks principai, ant kurių Tinderis važiuoja, tai yra tu matai žmogaus nuotrauką ir tu spaudi, ar tu nori su manim susitikti. Ne, taip, taip, ne, taip, ne, ir važiuoja. Ir po to dar kita funkcija buvo, kad tavo nuotrauką gali vertinti žmonės nuo 1 iki 10, tai irgi labai paaugliam patiko. Ir mes tuo metu grežiam, net nežinau, kaip čia pasakyti, vartotojus pasistatėm iš OneLT vartotojų, čia nepasakosiu gal per daug kokiais metodais, bet tai tapo pirmu sėkmingu projektu, kuris pradėjo nešti tokią jau galbūt 10 000 gražą kiekvieną mėnesį. O kaip jums monetizavo tai? Reklama? Monetizavom, tuo metu vartotojai buvo pratę OneLT už ten 5 nuotrauką mokėti 5 litus, tai mes ant tos bangos ir monetizavom. Turėjom VIP narystės, sidabrinę VIP narystę, auksinę VIP narystę, kur žmonės užsiprenumeruodavo ją ir kiekvieną savaitę jie sumokėdavo kelis litus už ją. Ir taip mes monetizuodavom ir šiaip tikrai buvo geras modelis. Reklama būdavo kokie iki 10% mūsų pajamų, nors mes parodymų tikrai daug padarydavom, bet tai būdavo tikrai nedaug šios. Tai va, tai buvo mūsų toks pirmas sėkmingas projektas. Kas tavo atnešė didžiausius pinigus? Koks projektas? Didžiausius pinigus man atnešė prekyba maisto papildais, tai maisto papildai sportuojantiems ir ypač lieknėjantiems JAV. Tai JAV? JAV, jo, aš. Praktiškai mano visa veikla yra jau po to mūsų socialinio tinklo. Buvo dar keli bandymai Lietuvoje daryti kažką, bet jie nebuvo sėkmingi, aš ten labai daug nukrovėjau finansiškai. Ir tuomet buvo, aš mokiausi visą laiką anglų kalbą visko ir man toks buvo kažkaip keista, kodėl aš turėčiau dabar čia į LT eiti ir ten varžytis dėl, nežinau, 500 000 vartotojų, kurie kartais nuo karto kažką perka, ar aš galiu eiti į JAV ir, aišku, konkuruoti su
tūkstančiai žmonių, bet ir konkuruoti dėl vartotojų, kurie laiko ir Visa ir Mastercardo kortelę šalia ir PayPal akauntą turi ir jiems tikrai nėra problema kažką užsisakyti internetu. Klausyk, kadangi dabar visas pasaulis pasukė, sakykime, tą interneto link, nu, sakykime, viskas yra, kaip ir sakė, virtualioje erdvėje. Kiek tavo manimų dabar vat, atsilieka Lietuva nuo Anglijos, ten, nuo Amerikos? Nes anksčiau būdavo kokie 10 metų. Atkeliaudavo rūbai vėliau, filmai, ten muzika, mada, viskas, trendai visi, ten verslas, marketingas, absoliučiai viskas vėluodavo ten vos ne 10 metų. Dabar atsirado internetas ir jisai prieinamas absoliučiai visiems, ne? Dabar mačiutė ir tai turi turbūt prieigą prie interneto. Teoriškai tas dilėjus, tas pingas turėtų būti visiškai minimalus. Minimalus, dabar nebe metai, sakyčiau, mėnesiai, gal taip įvardinčiau. Bet didžiausias skirtumas, o tavo pavyzdžiui, dirbant su JAF rinka ir su Lietuvos rinka. Jie labiau pirklus, jie labiau vadovaujasi emocijom ir perka ant emocijų, mes labiau konservatyvus. Kokie didžiausias skirtumai? Jie, amerikiečiai, yra labiau paskendę daiktuose ir jie kažkaip daugiau mato vertės daikte. Tai kad čia gal sunkoka paaiškinti truputėlį, bet vis tiek mes esame užauginti tėvų, kurie pirkdavo naujo batų porą dėl to, kad sena jau suplyšdavo ir jos negalima būdavo pataisyti taisykloje. O jie jau senokai perka batų porą dėl to, kad jinai yra madinga, nauja ir kad tiesiog kad jinai nori atrodyti geriau negu kaimynas, nori pasirodyti darbę savo gerą automobilį. Tai ta filosofija jinai jau yra jiems giliai genuose įrašyta. O mes dar esam užauginti tų pačių tėvų, kuriems batų tą antrą porą būdavo visiškai nereikalinga. Tai jie yra labiau pasirengę vartoti. O dar pagrindinis skirtumas, sakyčiau, lepumas vartotojo. Kad Amerikoje yra vartotojai labai išlepinti gero kliento aptarnavimo. Kad, tarkim, tu išsisakai batus iš kokios Zappos, tau jie ateina ne per 4 dienas, kaip žadėjo, bet per 5, tai tau ten vos ne kokį 50% kainos numuš, dovaną atsiųs šlepetės ir panašiai. Ir jie pripranta prie tokio aptarnavimo ir po to dažnai būna tam tikros provokacijos, kad lyg ir viskas gerai, bet žmogus, kadangi žino, kad sistema taip veikia, jis skambina ir sako, o bet jūs turėjot 6 valandom anksčiau pristatyti man prekį. O bet čia etiketė buvo biški netaip užklijuota. Ir toks priekabių ieškojimas, vardant to, kad mes pasakysime, kad o gerai, dabar imkit tipo, nemokamą dovaną kažkokią, mes jums kažką atsiūsim, labai atsiprašom, mes šią naktį nemiegosim dėl jūsų dabar. Ir, tipo, va toks lūkestis yra pas vartotojai, daug didesnis negu Lietuvoje. Bet čia nebus būtent, sakykime, ne amerikiečių tokie poelgiai, o lietuvių, rumūnų, latvių, ten, sakykime, visos buvusios tarybų sąjungos, nes mes tokie labiau mėgstam kažkur surast, kur spragą, legaliai viską kažkaip padaryt, kažkokiu tai privalumu gauti. Man sunku lyginti, nes mano lietuvių klientai baigėsi su socialiniu tinklu, kur būdavo labiau paaugliai ir tokio va, tiesioginio ryšio gal su Lietuvos tokių elektroninių parduotuvių klientų, aš nesu pats turėjęs, esu tik girdėjęs iš kolegų. Tai man būtų gal sunku taip visiškai palyginti. Klausyk, pakalbam apie maržas ir paaiškinsiu, kodėl. Pas mus, pavyzdžiui, kada nu, tokie tvyro nuomonė, kad jeigu, tu, pavyzdžiui, aš nusipirkau proteino banke už 10 eurų ir pardavinėjau už 20, tai aš čia tipo iš vis, ką aš čia išdarinėjau, kaip taip galima, 100% tipo užsimetu, 2 gubai brangiau pardavinėjau. Ir po to vos nesako, o vat Amerikoje ten žymiai pigiau ir taip toliau. Bet po to ateina, pavyzdžiui, pas juos Black Friday ir tenas mes matom nuolaidas -5%, -7%. Ir aš Hebrai sakau, tai jūs galit pasiskaičiuoti, kad, pavyzdžiui, jeigu jie daro 7% minus, tai reiškia, jie minimum užsidėję ten 300% viršaus, nes dar kažkiek lieka. O jūs kaltinat lietuvius, kurie užsideda po 7% arba maksimum 100. Tai kažkaip nesueina, žinai, galai. Kiek pats maždaug maržos užsidedi ant vat, šitų produktų, jeigu mes kalbam arba jie, dabar dar yra tas tavo verslas maisto papildų? Taip, taip. Tai kadangi mes labai esam optimizavę savo gamybą, tai sakyčiau... Pala, gamybą jūs patys gaminot? Patys ir gaminam. Na, aš nesu visiškai kaip ir savininkas to viso gamybos proceso, bet mano yra dalis nemaža. Supratau. Tai buvo reikalinga kaip siena tam tikra, nes kadangi internete labai lengva iššokti tam tikras nišas ir yra labai daug tokių oportunistų, kurie mato didelės galimybės. Tai man labai svarbu yra bent jau turėti bent jau porą dolerių geresnę kainą negu bet kas kitas, kas įeina, kad aš galėčiau mokėti už klikus daugiau ir daugiau investuoti reklamą. Na, marža, tai taip tiksliai galbūt nepasakysiu, nes labai skiriasi, bet tai yra 400%. Ir tai yra visiškai normalu amerikietiškoje rinkoje, ta prasme, ten visi taip dirba ir niekaip turbūt kitaip.
Taip, taip, taip. Matai, nu čia toks kaltinimas, jisai man yra suprantamas ir jis turi tokią galbūt kiek įdomią priešistorę, nes, nu, čia tiek gal išsiplėsiu, bet prieš kokius 300 metų, pavyzdžiui, jeigu tu gimdavai Europoje, tu gimdavai tokioje feodalinėje struktūroje, kad tu, pavyzdžiui, esi ūkininkas ir tu matai, kad yra kažkur bajoras, kažkur karalius yra, bet tu žinai, kad tavo dalia yra būti ūkininku ir tu dėl to šiaip galbūt esi netgi laimingesnis negu dabartinis daugumo žmonių. Ir tu žinai, kad tu mirsi kaip ūkininkas. O po to atsirado Amerika, kur atsirado laisvės ir tu esi atsakingas už savo sėkmę ir tu atsakingas už savo nesėkmę. Ir dabar tai sukuria labai tokią frikciją, didelę įtampą, kad tu matydamas, kad kažkas daro kažką, tarkim, tu prekiauji papildais, aš neprekiauju, tai tavo tas prekiavimas yra automatiškai įrodymas, kad aš to paties nepadariau. Aš galėjau tai daryti, bet aš to nepadariau. Ir ką aš dabar noriu tokį pasąmonį arba sąmonį padaryti su tim, man reikia tai biškai nuleisti, pasakyti, o, tai čia blema, 300% šitės, nu, tai čia tu apgavikas, taip, nes procentai turi būti 150%. Pagal, nežinau, ką Marksą turbūt, arba kainų. Tai tas yra toks, kad bandymas šiek tiek, tai aš esu atsiribojęs nuo tokios negatyvios informacijos jau daugelį metų ir man tiesiog tai trukdo. Tai tu gali tai atmesti loginiam lygį, bet pasąmonė tai sukuria labai daug triukšmo, kuris, nu, kaip debesis, tiesiog tau užeina ir tu, tai trukdo tau kurti, tai aš vengiu tokios informacijos. Klausyk, Benediktai, daugelis klausia ten, arba teiraujasi, sakykime, ne, ten, sakykime, kas valdo pasaulį, arba ten kapitalizmas, dar kažkas. Mm-hmm. Aš visą irgi, žinai, kažkur išgirdau aš tai ir visiems pakartoju, nes man tas labai patiko, sakau, kokia kalba yra Google'as, kokia kalba yra YouTube'as, žinai, kokia mm-hmm. kalba visi kalba, keikiasi, bando įsivaizduoti kietesniai save ir taip toliau. Tai sakykime, JAF arba anglosaksai turbūt, ne, Didžioji Britanija, tai sakykime, jie yra, nu, kol kas bent jau nugalėtų visame pasaulyje, nes anglų kalba beveik visas pasaulis, ten, sakykime, vien JAF, Indija, nu, Australija ir taip toliau, labai labai daug žmonių. JAF diktuoja madas, diktuoja absoliučiai viską visame pasaulyje, bet kapitalistinė šalis. Kaip tau šitos pažiūros? Ultrakapitalistinė, sakykime, šalis. Tu prisilaikai tų pažiūrų, ar, sakykime, tai yra iš vienos pusės ir jų problema, jų bėda, kad jie į viską žiūri kaip į materialius dalykus. Pas juos visur, kiek aš esu girdėjęs, verslas. Jie vos ne apie verslą galvoja ten nuo pat vaikystės. Mhm. Tas labai įdomus klausimas, iš tikrųjų. Man labai keista būdavo ir su tais pačiais amerikiečiais bendraujant, kuriems normalu atrodo antras klausimas, tipo, koks tavo vardas pirmas, o antras, ką tu veiki, tipo, ką tu dirbi. Po to normalu atrodo penktą klausimą, paklausi, kiek tu uždirbi. Ir taip pradžioje tai kažkaip, nu, taip nenatūralu atrodo dabar man taip atsakinėti. Ir jie taip kažkaip tave įdeda tam tikrą stalčiuką iš karto pagal tai, tavo tą atsakymą. Po to bendrauja pagal tą tavo stalčiuką su tavim. Toks tu, kažkaip labai keista buvo, man labai trūko kažkokio tokio žmogiškumo paprasto, kad galbūt kad apie kažkokią muziką paklaust galėtų geriau. Ir tos pažiūros, jos man iš dalies yra kiek ir svetimos, bet man patinka verslas kaip žaidimas tiesiog ir aš jį renkuosiu žaisti. Ir amerikiečiai paskutiniai parašė to žaidimo taisyklės ir aš stengiuosi jų laikytis, bet man tos vertybės jos nėra visiškai artimas, dėl to yra toks konfliktas, kad aš nesijaučiu, kad aš sutinku su jumis, bet čia panašiai, lyg mes Monopolį žaistume, tu pasakytum, kad yra taip, aš sakyčiau, okei, žaidžiam, nes man visas gyvenimas yra kaip žaidimas, tai tiesiog renkuosi žaisti pagal tas žaidimo taisyklės, kurias parašė būtent amerikiečiai. Pinigai suteikia laimės? Taip, sakyčiau, suteikia, nes laimė yra labai siejama su augimu žmogaus, kad tu negali tiesiog vat, pasiekti kažkokią pinigų sumą ir sakyti, o aš jau tipo, laimingas, čia papalmė, geri Cuba Libre ir viskas, tipo, jau, that's it. Tai laimė yra augimas, nes visa gamta yra kaip ir užprogramuota aukti, tarkim, žolė yra užprogramuota aukti, beržas yra irgi užprogramuotas įveikti gravitacijos energiją ir irgi skleistis į dangų. Ir žmogus yra užprogramuotas augti. Ir jeigu tu su to dėsniu eini, tu automatiškai jauties, o, gerai, aš judu į priekį. Ir pinigai tą suteikia. Nes yra netgi pasakymas, kad tuščias pilvas yra viena problema, o pilnas pilvas yra 100 problemų. Tai tu, kai esi kažkokiam stygyje,
tai tu galvoji būtent apie stygių, kad va, man reikia dabar batų, reikia nuomos sumokėti, sąskaitas, tai tu esi tokiam mąstymo lygiai, o kai tau tai įsisprendžia, tu tada pradedi kažkaip jau plačiau galvoti. Aš ten nesakau, kad iš karto pradedi galvoti, kaip Afrikoje badą išspręsti, bet na, plečiasi tavo tas toks suvokimas ir jisai kartu, kaip medžio augimas, sakyčiau, yra toks. Tai kad manau, kad tikrai svarbu kiekvienam būti turtingam ir pažinti pasaulį geriau to turto dėka. Nebūti, aišku, nebūti pinigų vergui, nes jeigu pinigai tau yra viskas, tai reiškia, kad tu esi pasiruošęs padaryti viską dėl pinigų. Ir tai tikrai nėra geras būdas gyventi. Išmokai valdyti pinigus, elgtis su pinigais? Nu, aš suprantu, aš įsivaizduoju, kas yra, kai tau, sakykim, kai tu pirmą kartą į mėnesį uždirbi keturženklį skaičių, nu, tai, sakykim, $10,000. Prieš tai uždirbdavai, pavyzdžiui, 1000, ten ir čia yra 10. Ir ot ką daryti su tais pinigais? Išmokai tu juos valdyti rizikas, investuoti kažkur, nesitaškyti? Ar būdavo ir tokie momentai, kai, sakykim, taškydavaisi pinigais, pirkdavai nereikalingus daiktus, kažką draugam pirkdavai ir po to gailėjaisi dėl to? Mm-hmm. Tokių momentų, kad taškydavaisi pinigais, tikrai nebuvo, nebent kažkokie minimalus, kad tenai pavaišini, nors, nežinau, baro lankytojus visus, tai gal, nu, bet ten tikrai nebūdavo kažkokios didelės sumas, aš tikrai nebūdavo niekada tas vadinamas kažkoks show-offas, tai ir apie pinigų valdymą galėčiau pasakyti, kad irgi kažkaip man tai viskas susiklostė, galbūt dėl to, kad aš niekad neprimdavau kažkokių skubotų, emocionalių sprendimų, kad tokių klaidų praktiškai nepadariau. Na, buvo aišku ta, kad aš ten užsikabinau labai prekybą akcijomis ir jaučiausi, kad labai gerai tai darau, nes ten 2013-2014 metais buvo labai lengva taip jaustis, nes viskas kilo į viršų, tu galėjai bet ką pirkti ir galvoti, o aš, na, nu, Warren Buffett'as šaunuolis. Tai pato iš savo pasitraukiau. Iš tokių gal ne visai patingų sprendimų tai buvo, kad kai man buvo 20, nusipirkau savo svajonių automobilį, BMW Z4, tokį sportinį kabrioletą. Aš tada jau galvojau, kad kvailai darau, nes išleidžiu savo trečdalį santaupų ant mašinos, bet iš kitos pusės aš galvojau, aš apie tai svajoju kokius gal 3 metus, ir dabar atėjo ta galimybė, kai tu galvoji, kad tai bus, tai neaugai dabar tu kažkaip išduosi tą svajonę, tai gal po to tau jos nesipildys gyvenime, nu toks buvo kažkoks pamąstymas, kad aš nusipirkau tą automobilį, susirinkau ten tos, žinai, pagarbos taškus, ten iš draugų aplinkos, o kaip faina. Nu, pasivažinėjau šio ten kelis mėnesius ir taip kažkaip, nu, nelabai kažkaip ir ten tas toks džiaugsmo kažkaip sutikė, nu toks. Tai nuo to laiko kažkaip, nu, aš aišku, labai ilgai važinėjau tą mašiną, nes tiesiog neprisiruošdavau jas parduoti. Dabar vairuoju Opel Astra dar su langais, kurie vat, atsidaro šituo sukamuoju metodu, man labai patinka. Kodėl? Nu, tu pradėsi, kodėl? Tu gali savo leist? Aš neturiu kur važiuot. Labai kvailai jaučiausi, nes aš visų vaikstu apie sute, važiuoju pas tėvus į Jeruzalės mikrorajoną, ten kartą per savaitę. Labai keistai jaučiausi, jeigu lipi į kokią Porsche Panamera, važiuoji pas mamą, pavalgai į sribos, tada grįžti atgal, pasiparkuoji ir tada viskas, nueini namo. Ir tada po savaitės vėl atsisėdi, važiuoji, čia, o troškinis valgai, nu toks kažkoks absurdas. Ir tie, kaip čia geriau pasakyti, nu, man kažkaip nesutikė daug labai tos emocijų gražos ir kažkaip aš jaučiausi kvailai turėdamas daiktą, kuris labai sparčiai nuvertėja ir kuriuo aš nesinaudoju, nesidžiaugiu. Tai gal iš tos pusės, kad aš jau kažkaip patyriau, jeigu aš nebūčiau nusipirkęs to BMW, tai aš manau, kad dabar tikrai pirkčiau kažkokį gerą automobilį, bet aš kadangi patyriau ir tai aš suvokiu tą tokią gražą, kad tu labai įsivaizduoji, kažkaip kai tu įsivaizduoji tą mašiną, tai atrodo, kad tu kažkokį nirvanoje esi tobula, kad tu kažkur į tobulą vietą važiuoji, su tobula kompanija ir bus tavo tobula diena. Ir kai tu atsisėdi, nu, tai kažkaip, nu, blema, nu, nei čia labai Lietuvos keliam pritaikyta, nei ir kartais ir to dėmesio kažkokia būna, kad jo visada nenori dėl tos tavo išskirtinio automobilio. Nu, tai taip kažkaip kaip pasveri, pamatuoji, tai supranti, kad nu, nevelnio, nereikia man tos mašinos. Kokia liga tada sergi? Nes nu, kažkas vis vien serga kažkokiom lygom. Kažkas kolekcionuoja plokštelės, kažkas perka automobilius naujus arba retro. Kažkas varinėja po visą pasaulį, sakykim, surenka emocijas. Prieš tai pasakoju, kad ir jau varai. Tai tau labiau kelionės, pasaulio pažinimas. Jo. Aš kur mažiausiai taupau, tai gal vat į kelionėse, kad aš sau leidžiu ir kokį ten viešbučių kambarį su geriausiu vaizdu.
ir ten kokį nors pasiskraidimas sraigtasparniu po Manhattaną, nu, tokius dalykus. Man kažkaip netrodo, lyg kvailai leisčiau tos pinigus. Nu, tokia patirtis, vat. Tai vat, gal, jeigu taip lyga, tai vat, sakyčiau, gal artimiausia būtų tai būtent tokios vat, kelionių išlaidos. Fiksuoji tai? Kažkaip filmuoji? Fotkini? Jo, pasifotinu, filmuoju, bet neturiu to tokio perdėto filmavimo, nes čia irgi yra lyga tam tikra, kad tu viską matai per telefono blykstę ir tu žiūri tą blykstę ir tu automatiškai tu jau esi arba blykstėj, arba followeriuose, arba laikuose, arba to istoriją, kurią tu pasakosi draugams, kai sakysi, kad aš skridau sraigtasparniu, tai galvoju, o Monikai bus įdomu, o Martynas žiauriai pavydės ir tu filmuoji. Bet tame momente tavęs nėra praktiškai, tai tu atiduodi tą savo patirtį, atiduodi save kažkur iškeliaudamas į ateitį, o čia nu, tai viskas lieka užfiksuota, bet tai nu, nėra tikra. Ta ateitis jinai nėra tikra, jinai tokia... Tai tu atiminėjai iš savęs realiai tą patirtį. Aš tai iš praktinės pusės galiu pasakyti, kad yra šiek tiek kitaip, nu asmeniškai man. Aš kai kažkur nuvarau ir kažką darau, čia nesvarbu, Lietuvoje, užsienyje, kažkur kažką filmuoji, ir aš, pavyzdžiui, filmuoju, ir aš supratau, po kelių metų turbūt supratau, kad aš, pavyzdžiui, nu, įsivaizduokim Niagaros krioklys, aha. Aš filmuoju, bet aš žiūriu į tą krioklį per ekraną. Mhm. Aš nematau pačio vaizdo. Mhm. Tarsi nereikia o taip kažkaip filmuoti ir žiūrėti. Aha. O aš visada darydavau štai taip. Ir mano toks, nu, nieko ypatingo, žinai. Bet reikia o taip daryti. Atrodo, ir kažkaip gaila ir nenufilmuoti ir pačiam sau, ir sėkėjams, ir, nu, ir kažkaip norisi ir pamatyti. Ir nufilmuoti, yeah. Nenufilmuoti negali. Ir tokios, žinai, dviejonės, ir tu galvoji, blemba, ką čia padaryti, žinai. Vis svajau, kada atras kokį nors mini droniuką, kad pakabintų, žinai, čia labai mažas skristų paskui tave, žinai, ir viską filmuotų. Mm-hmm. Bet kol kas, žinai, tokių galimybių nėra. Įsivaizduoju, po kokių 50 metų pasaulio pažinimų pamoka antrokam atrodys, kad mokytis kis, va, reikia pasaulio žiūrėti ne taip, bet va taip, pabandyk, nes ant tiek bus visi turbūt taip sulindę, kad jau, aišku, bus akiniai ir sunku įsivaizduoti. Turbūt sunku įsivaizduoti, sunku, kas sunku, bus. Neįmanoma gal net įsivaizduoti. Klausyk, kas paliko didžiausią įspūdį ot pasaulyje, kiek esi pakeliavęs? Didžiausią įspūdį paliko Pchenjanas ir Šiaurės Korėja man. Kaip tu po galais tenais atsidūrėjai? Mes nu, su draugais nusprendėm, kad reikia nuvažiuoti į 70-metį valstybės, į partijos gimtadienį. Ir tai ir padarėm, nuvažiavom į Pekiną, išklausėm to vadinamą briefingą, pamokymus, kaip ten ką elgtis. Sėdom į Šiaurės Korėjos oro linijas ir nuskridom į Šiaurės Korėją. Pabuvom ten 5 dienelės, kurios tikrai labai, labai gal pakeitė mano pasaulio modelį realiai. Matymą pakeitė kažkaip. Nes Šiaurės Korėja tai yra tokia vienintelė galbūt vieta žemėje, kur tu gali tiesiog išlipti iš savo to vakarų pasaulio visiškai, va taip atrodo, kad išlipai iš pasaulio ir žiūri iš šalies, va kaip atrodo vaizdas. Ir tu supranti, kad tu esi kažkokioje lyg ir sektoje, kuriai priklauso 24 milijonai gyventojų ir tu tada supranti, kad tu tiesiog iš kitos sektos atvykai. Nu ir tokio daug labai, labai tokio daug keisto požiūrio taškų. Ir, na, aišku, buvo labai liūdna, nes labai matėsi, kad šaly sausra ir badas yra. Ir tas irgi taip buvo toks kažkoks giluminis liūdesys, kurio gal nebuvo patyręs niekada anksčiau. Elgėtų daug, kaip jis patys? Elgėtų tenai nėra, bet tiesiog žiūri žmonės ir matai, kad jie vos net ten kaukulės anatomiją gali tyrinėti. Rimtai? Jo, jie labai sunkiai gyvena. Ir, aišku, nuo mūsų tas bandomas slėpti visais įmanomais būdais. Maistas irgi toks labai keistas buvo, kad aš jau realkinas buvo, ateinu į švedišką stalas, pasiemu lėkštę, einu aplink tą švedišką stalą ir žiūrėjau, kad nu, nieko neįsidėjau į tą lėkštę, nes nu, kažkaip blemo, taip, nu, nesinori net prisiliesti prie to maisto, nes nu, kažkas va, toks pojūtis blogas. Nu, po to žiūri, blemba, gatvėse nei paukščiukų yra, nei kačiukų, nei šuniukų, nei disidentų jokių nėra, nu, tu galvoji, blemo, ką ten sumalė iš tos mėsos, nes nu, kad kažkaip tu jie žiūri tiesiog. Nesinori liestis, tai ten praktiškai badavau aš tas visas dienas. Tiesa, kad kai kiekvienas turistas atskrenda į Šiaurės Korėją, iš karto, sakykime, agentas jam yra paskiriamas, kuris jį seka arba žiūri, ką jis ten daro, išdarinėja. Yra gidai, kurie turi grupės kokių 12 asmenų. Ir tarp tų gidų visą laiką labai keistai būna koks nors istorijos studentas, kuris mokosi būti gidu ir irgi toks, kuris irgi šiaip taip kažką daro visą laiką. Tai... Yra labai daug pasiklausimo. Viešbutyje būdavo, kad pavyzdžiui, viešbučio kambariukas mažiukas ir
Anio yra pultas toks padėtas, va, didelis, didelis, nu gal va, kaip šito stalo pločio, toks didelis pultas padėtas ir tu jo gali paimti, išjungti elektrą tualetę arba išjungti elektrą kambarį ir dar vieną lemputį irgi išjungti. Nu, ir tu pasižiūri tą pulto galą ir ten kokių 100 to idealių, jį sueina, žinai, ir tu ten galvoji, okei. 100. Galvoju, nu, blema, sudėtinga čia dalykas daro. Ten toks viešbutis praktiškai visur sekamas, visur akis yra, visur tave mato, žiūri, tai toks. Bet viešbučio kambaryje ar ten gatvėse kažkur galima pamatyti, sakykime, paveikslus to valdovo Šiaurės Korėjos? Visur tie paveikslai yra ten paauksuoti, kad tu net važiuoji, aš nežinau, iš kur tie efektai, bet jie ten blizga auksu, kai tu žiūri jos. Ir ta propaganda, ta viena informacinė visur yra, kad tu važiuoji metro, tai gali laikraštį skaityti, kur yra viena apie koks lyderis yra puikus ir kaip jis mums yra dievas, jis to dovana. Tada ilpi į metro važiuoti, metro operacija irgi kapoja tą patį. Įsijungi teliką, du kanalai irgi tas pats, tas pats, tas pats. Čia koks praeitas gimtadienis buvo, čia Lidlis majuoja vaikų namuose kokias nors. Nu, ir taip visur, visur ta informacija yra. Tai irgi vat, supranti daug dalykų, realiai, kaip tie žmonės gyvena ir kaip jie yra programuojami smarkiai. Ir tas yra šiaip liūdna, nes yra daug tokių, sutinki daug tokių šviesių žmonių, kur akis dega. Jie nori gyventi, nori pažinti, jie klausia apie tavo valstybę, apie tavo gedžius kažkokius, bet jie kaip pat žuvis po ledu yra, kad tipo, lyg ir bando kažką iškvėti, bet yra va, taip, tos lubos nuleistos, kad... O kokia kalba jie bendrauja? Bendrauja anglų, bet tai yra gidai pagrindė, su kuriais tu gali bendrauti. Ir net kartais tavęs klausia dalyko apie tą Europą, arba kiek tu mokėjai už savo laikrodį, ir aš net kartais pagaudau savo, kad aš nenoriu sakyti arba nenoriu meluoti. Nes, nu, aš pasakyčiau, kad ten mes 100 kartų ten skanesnį maistą valgom ir kad ten Šveicarija yra labai graži ir kad ten mes keliaujam kiek norim ir tu kažkaip, nu, galvoji, blemba, ar tau reikia tai žinoti, jeigu tu dar to nežinai, nes tu ir taip matau, kad nori įkvėpti, bet neturi ko, tai ir man, ar tau verta kažkokias iliuzijas kurti, nes, nu, praktiškai nėra jokių šansų, kad tu kažkada atvažiuosi ir ten pirksi kažkokį laikrodį ar dar kažką, tai toks, nu, aš atsakydavau tos klausimus, bet taip, nežinau. Nenorėjai. Atsakydavau, bet taip, sakyčiau, nepagražintai. Taip, jau taip nekurdavau jokių iliuzijų. Tas buvo labai tokia keista praktika susitikimo su tai žmonėm. Žmonės ten šypsosi? Šypsosi, bet taip išmokytai, ta prasme. Gatvėje žmonės absoliučiai nesišypso. Gidai šypsosi, bet ta šypsina yra tokia tiesiog, kad kažkokioje specialioje mokykloje joms pasakė, kad reikia šypsotis. Tai jo, šypsinų nėra. Bet Pchenjanas didžiulis miestas. Kaip jis maždaug atrodo? Yra dangoraižiai, ar jis labiau, sakykime, toks dviaukštis, triaukštis? Yra dangoraižiai, bet jie pastatyti dėl vaizdo praktiškai dažniausiai. Yra kažkokios galerijos, kurios irgi pastatytos tam, kad jos būtų, bet jos niekada praktiškai nedirba. Yra koks nors vandentikis, bet kavinėse tu plauni rankas, savo pildamas iš kokio kibiro vandenį. Tai jis pastatytas, kad jis gerai atrodytų per propagandinius video ir kad gyventojams galbūt būtų galima pūsti miglą, kad toliau verta dirbti, stengtis, nes dabar visa valstybė pastatyta ant to, kad jiems reikia atkovoti Pietų Korėją iš Amerikos imperialistų. Ir jie netiki tokia Šiaurės Korėja, jie yra korėjiečiai, taip. O Pietų Korėja yra dėja šiuo metu okupuota Amerikos ir jie dabar visi sukandidantis, galbūt kartais nepritikliuje, bet jie... Visi stengiasi, kad būtų galima atkovoti užimtą dalį valstybės. Klausyk, būdamas tenas nepasijutai kažkaip geram žaidime kompiuteriniam? Jo, pasijutau. Tokia garnai gal kaip sektoje ir sakau, vat, kaip, kad tada kažkaip ir į savo tą pradedį kultūrą žiūrėti iš tokių vat, keistų pusių. Kad... Buvo išsigandęs nors akimirkai? Ne, iš tikrųjų, dabar gal mano tėvai, pavyzdžiui, išsigando labai, kaip buvo ta amerikiečių istorija, kai jisai nuplėšė kažkokį plakatą ir po to jį pagrabeno į Ameriką už kelių mėnesių jau su mirusiam smegenim, nes kažką ten jis su jo padarė, neaišku. Tai mes irgi tam pačiam viešbutį buvom, tam pačiam viešbutį ten lėbavom, gerdom alų, rūkydom, nes ten visur galima ir gerti, rūkyti ir lakstai ir kažkaip, mes aišku neplėšim tų plakatų, bet pasitaikydavo kažkokį tenai bairių iš ten draugų pusės. Tai jo, taip kartais susimastai, kad labai netoli, kartais ta sistema tokia labai pavojinga, kad tu kažkaip atrodo viskas lyg ir gerai, bet taip gali labai greitai paimti ir o, tu jau kažkur tave veža. Pasidarėtinas kokių nuotraukų leidžia, neleidžia to daryti?
Leidžia, po to patikrina viską. Traukinį viską patikrina, pasižiūri, nes yra labai reikalavimai aiškus nuotraukom, kad jeigu fotografuoja lyderio skulptūrą, tai turi būti visas kūnas, jeigu yra pusė kūno, tai ištrinti reikia. Pražiūri visas korteles, su šuniukais praseina pro traukinį, paklausinė. Apie kokį traukinį tu kalbi? Mes atskridome lėktuvu, o atgal grįžome traukiniu Pchenjanas Pekinas. Tai yra 24 valandas važiuojantis traukinys, į kurį galima visiems išskyrus amerikiečiams. Absoliučiai visiems apartami. Jo, amerikiečiai, jie net neturi žodžio amerikiečiai, jie turi žodį Amerikos imperialistas. Jie nekart nepavardojo kontekste, kad amerikietis. Tai, wow. Čia irgi toks. Tai... Kaip siena atrodo šiaurės ir pietų? Paprasta siena? Bar... Mes su Kinija kirtam. Tai... Oi, Pekinas, tai Kinija. Jo, ką aš kalbu. Tai ten draugiškas valstybės. Jo. Nu, tik Šiaurės Koreja labai ilgą laiką skraidė su lėktuvais, kuriems 40 metų, kurie vos skraido, tai jau Pekinas šiek tiek supyko, sako, jūs arba atsinaujinkit, arba pas mus nebeskraidysit. Tai tada nusipirku lėktuvus, kuriems 10 metų, tai mes jau turėjom laimę skristi su... 10 metų senumo lėktuvų. Klausyk, mes į Angliją skraidom turbūt irgi su 30 metų senumo tais Boeingai 737. Ten blogai buvo. Ir nieko, ir visi ploja. Ploja beje, ar ne? Visame pasaulyje. Žmonės ploja, kada nusileidžia, ar ne? Esu matęs, kad plotų, bet retai. Esu kažkur, man atrodo, Prancūzijoje gal... Bet nebandėjai pasakyti labas ir neatsakė labas? Ne, labai buvo prancūziškos nosis pas tos piliečius ir kalbėsina ir šalikėlis užrištas, tai klausimų nekilo. Malberto šalia nebuvo. Ne. Tai plojimai, man labai paaiškino, kad tiesiog pilotai jų negirdytų plojimų, tai kad neverta ploti dėl to, tai aš kažkaip niekad ir neploju. Nu, aišku, kažkitokio gal. Kaip tu ploji pat? Aš plojau tada, kada niekas nekalbėjo apie tai. Po to kažkaip papizdavo, žinai, žinau. Nu viskas, taip, irgi neplosiu. Ne. Aš tai, taip, debėlai, žinok, sėdžiu, jo dabar toks vienas protingas. Čia įdomu, kad kažkaip, jo, toks buvo antiplojimo, kažkoks movementas buvo. Nu, ne, dabar tik lopai plojau, ar tu kažkaip pats save pagauni kažkokį įkaitų, kad aš seniau plojau, ar dabar toks... Grįžkim prie knygos. Tu jau parašiai praeitais metais? Baigiau praeitais metais, aš ją šiaip rašiau labai ilgai. Aš jau pradėjau rašyti, galvojau galbūt, kai man buvo 17-18, bet tas rašymas nebuvo, kad aš prisėdau ir pradėjau baksnot klaviatūroje, bet aš nusprendžiau, kad aš ją parašysiu. Aš tai manau, kad kažkoks jau pasąmonė įsijungia radaras ir kad tu tiesiog pradėjai rinkti tam tikrą informaciją, kad skaitai ne tik savo, bet tai va, dar lyg skaitai ir kažkokiam skaitytojui, kad tu galėtum aiškiai paaiškinti. Aš po to tą pajaučiau, kad kai prisėdau rašyti, kai man buvo kokie 24, kad labai lengvai pasirašiau pusę knygos, kažkaip atrodo, kad jau buvo kažkur klaudė viskas sudėta. Man 24? Tai tu pradėjai knygą rašyti prieš kiek metų? Prieš kokius 4. Wow. Gal prieš 3 šiaip reiktų, manau. Bet per tuos 4 metus taigi viskas pasikeitė šitame pasaulyje. Jo, aš galvojau apie tai. Man labai svarbu buvo, kad knyga turėtų bent 5 metų aktualumą ir taip tokie buvo prašyti principai, kurie taip greitai nepasensta. Nes aš galvojau, kad neverta investuoti savo laiką į kažkokius triukus ar schemas, kurios jau, kai išleisi knygą, jau bus negaliojančios. Tai tas buvo man labai aktualu. Apie ką knyga? Knyga yra apie tai, kaip sukurti sėkmingą interneto verslą. Jeigu taip trumpai, nes pilnas knygos pavadinimas yra Bitonomija. Įvadas į 1 milijoną internetu. Tai vat, yra būtent toks įvadas ir galbūt dalykai, kuriuos aš norėjau žinoti, kai aš pradėdinėjau savo veiklą ir taip bandžiau kažkaip sugauti virves, kažką sujungti. Ir buvau pasiklydęs tokiose džiunglėse interneto dezinformacijos, kur manau, kad tikrai daug kas yra pasiklydęs, kur ten gauni pasiūlymus apie reklamas, kad ten vieniša 34 metų mama uždirba 3580 eurų, naudodama šį vieną keistą triuką. Tai visi, manau, yra tą matę, visi ant to yra paklikinę, tai aš irgi esu prisiklikinęs ant tų dalykų ir kažkaip norėjusi tikros istorijos ir kažkaip galvoju, kad jeigu aš galėsiu užrašyti savo kažkokius atradimus, tai aš jis ir pasidalinsiu. Davai, Benediktai, top 3 mitus verslo internetu. Nu, davai, numeris 1 pasakysiu. Daugelis galvoja, kad tai yra lengva ir lengviau, nes tai yra ne fizinis darbas ir čia valandikę antrą praleisiu per dieną ir užsikrausiu pinigų. Mhm. Čia toks mitas, kurį labai daug kas bando parduoti iš tų visų mokytojų, gurų, kad va, tai labai lengva, dirbti iš namų ir panašiai. Tai taip, sutinku su šito mitu, kad daug yra tokio įsitikinimo, kad tai lengva.
Bet turbūt darbo žymiai netgi daugiau ir po 14 ir po 16 valandų per parą, ne, negu nei po 2 valandas, kaip daugelis sako. Jo, tu pradžiui dirbi po 16 valandų, kad po to galėtum dirbti po 0,5 valandas, kaip dabar aš darau. Tai tokia, žinai, investicija. Dabar heitas pasipylė, buvo šuns tokis pusę valandos per dieną. Nu, dabar toks laikotarpis, šiaip tai daugiau dirbu ir man daugiau ir dabar reiktų dirbti, nes jau yra dalykų, kur ten biškiai plytos griuva. Tai antras mitas, kurį labai svarbu pasakyti, tai yra, kad visi galvoja, kad tavo, tai, kad tu sukūrė kažkaip parduotuvę, ar kad tu turi idėją, kad aš paprekiausiu kažkokiais papildais, nes čia jie populiarus, kad tai jau yra didelė dalis. Nors iš tikrųjų dabar turėti parduotuvę ar kažkokį šopą atsidaryti, jokios vertės tame nėra. Aš galėčiau turbūt tokį 7 metų vaiką paimti, pasudinti prie YouTube'o, jam parodyti ten 10 valandų video, kaip instaliuoti WordPress'ą ar Shopify, ir jisai galėtų atsidaryti tą parduotuvę. Tai va, esmė yra būtent, kaip tu sugebi ar nesugebi pritraukti dėmesį į save, nes dabar internetas man labai panašu į tokį baisų Marakešo turgų, kur tu eini, baltaodis toks ir tave visi eji, luki, ir va, kaip tu sugebi va, elgtis tokioje situacijoje, ar tu nori visus irgi va, taip va, už rankovės tampyti, ar tu nori va, kažkokį va, keistą prieimą būdą surasti ir gauti tą tokį dėmesį. O kai tada jau pasipila kažkoks pajamos, pelnas, tada jau lengviau pasidaro kvepuot, tada jau tu gali kažką labai taip, eksperimentuoti ir panašiai. Na, o trečias dalykas, tai net nežinau ar mitas, bet aš esu labai prieš startupo judėjimą nusiteikęs. Ir ne tai, kad prieš pačius startupus, bet galbūt prieš žmonės, kurie neturi patirties interneto versle, prieš jų ėjimą į startupus. Nes tokia problemėlė su startupais yra, kad jie orientuoti į augimą yra, į vartotojų kiekį. O tai yra labai brangu ir labai abstraktu, kad tarkim, tu ten turi milijoną vartotojų, nu ir dabar klausimas, ar jie sumokės man po 50 centų, ar nesumokės, ar man čia ir serverį reikia išlaikyti, ir supportą, ir tu automatiškai savai tokia kaip ir duobė varai, tau reikia iš karto investicijų Taip. Pritraukti, tada tu pritrauki investicijas ir tada pagal 21 amžiaus dėsnius šoki pagal dūdelę to, kuris duoda tau tos pinigus, tai lyg ir netenki tas laisvės, kurios tu atėjai į tą visą startupų žaidimą. Iš kitos pusės tu labai atimi iš save galimybę sekti skaičius, kas pavyzdžiui mano parduotuvėse arba mano versluose, tai yra būtent skaičiai, kurie diktuoja visą žaidimą. Ir tu investuoji kokius ten, $5,000, tu gauni informaciją apie raktažodžius arba portalus, kurie tau atvedė tuos $5,000, tada tu investuoji labiau daugiau į tuos portalus, kurie tau atvedė, užbanini tuos portalus, kurie tau netvedė, užbanini raktažus, kurie tau netvedė, taip optimizuoji savo veiklą ir tu aiškiai gauni rezultatą, tai yra pinigai. Ir tu supranti, ar čia gerai, ar čia blogai. O tie startupai, tai gauni abstrakčią vertę, kad tipo, nu turiu ten 10 tūkstančių vartotojų, nu čia lyg ir faina, bet... Nu, bet kas iš to? Uždirbsiu, neuždirbsiu, gal po metų. Yra toks labai pavojingas žaidimas. Ir aišku, man sakyti, kad tai yra blogai, būtų kvaila, nes taip gimsta labai didelis interneto kompanijos. Bet aš sakyčiau, kad tai labai pavojingas ir blogas pirmas žingsnis yra būtent pradedančiam interneto verslininkui, tai kabintis į tokius didelis idėjas ir gal didelis idėjas kabintis gerai, bet į tokias abstrakčias idėjas, kur pinigų srautas nėra toks iš karto atsirandantis dalykas. Aš jį reiktų orientuotis iš karto į pinigų srautą. Jeigu tu esi, taip sakykime, priešiškai nusiteikęs startupus, tai aš net neklausiu tavo nuomonės apie ICO. Tai turbūt ten, sakykime, nuomonė dar prastesnė bus. Jo, nu apie ICO, ką galėčiau pasakyti, tai tokia analogija su aukso karštinė 19 amžius labai gera gaunasi. Ir iš tikrųjų, galbūt, jeigu dabar žiūrovai konstruoja arba galvoja apie ICO, tai sakyčiau, kad aukso karštiniai daugiausiai uždirbo pinigų tie, kurie konstravo įrankius, o ne ieškojo aukso. Tie, kurie turėjo restoranus, bordelius, viešbučius. Prie galbūt iš tos pusės mąstant, tai aš sakyčiau, kad neverta spjauti, bet aš sakyčiau, kad neverta ir būti toj bėgančiųjų suminę grupėje, kurie tiesiog aukso žyba ir daro tą patį, ką ir 10 tūkstančių kitų žmonių. Klausyk, Benediktai, tavo manimo iki šiol labiausiai neįvertintas kanalas reklamos. Lietuvoje labiausiai nevertini kanalai yra tokie, kurie yra ant pusiau legalumo ribos. Tai yra vadinamieji PPV, pavyzdžiui,
yra toks dalykas kaip adware, kad tu, tarkim, parsisinti į naršyklę toolbarą kažkokį, kuris ten tą oro suro dar kažką, ir tu automatiškai instaliuoji pas save tokią programėlę, kuri tau mėto po to pop-upus. Ir mano tėvai būna kartais tokių prisirankė, kad aš po to negaliu net ištrinti realiai, nes nesuprantu, iš kur jie atsirado. Tai tokie kanalai yra geri, ypač tokie mažesniam žaidėjam, nes juos yra tai... Ir tai kisinasi dideli brandai, automatiškai dėl to yra kainos mažesnės, yra koks nors domenų. Bet ir prekės turi būti pusiau skaminės tokios? Ne, kodėl? Nebūtinai. Jeigu tos su skaminėm prekiam toks dalykas yra, kad labai brangu dabar turėti tos skaminės prekes, nes vartotojas kainuoja labai brangiai ir reikia visada bandyti sukurti ilgalaikį ryšį su to vartotoju, kad jam parduoti ne vieną, bet 10 kartų, 30 kartų. Kad jis sugrįžtų. Jo, aš turiu netgi tokių draugų, kurie, pavyzdžiui, turi datingo puslapius ir jie turi newsletterį padarę. Ir jie pas juos užsiregistruoja, koks nors Džonas į tą dating tinklapį. Džonas suranda žmoną, Džonas sėkmingai susitokia, toliau gauna newsletterius, nes ten toks tipo, jau kaip draugelis pasidaro tas newsletterius, siuntėjas atnaujina kažkokius. Tada po ten 10 metų Džonas netikėtai sužino, kad ten jo žmona turi meilužį, jisai su jie išsiskiria. Tada vėl grįžta tą patį datingo tinklapį, užsiregistruoja, vėl moka ten po $27 per mėnesį, vėl vartotojų tampa ir vat, į tai reikia orientuotis į tokį testinį jau griebti, tai jau griebti ilgalaikio perspektyvą. Tas labai svarbu yra, nes tie skemai jie labai greitai galima labai išsiaiškinti realiai. Kaip anonimus grupuoti sako, kad tokiam skaitmeniniam pasaulyje visada nebūna pamiršta. Tai tas yra labai pavojinga. Tu reklamuoji bent kelis savo verslus per Google, per AdWords'us. Ar jau ta patapo ir tau pernelyg brangu? Kadangi mano dabar pagrindinis verslas yra kanapė ekstraktas, tai jis yra uždraustas Google AdWords platformoje šiuo metu. Mes laukiame, kada jis bus leidžiamas. Turim jau ten pikselius susidėję visokius, kad jau galėtumėm šauti iš karto. Ir aš esu bandęs, aš netgi esu gavęs tokių laiškų, kad su manim susisiekė iš pačio Google'o ir sako, mes to padėsim sukonstruoti AdWords kompanijas, turi fainą tinklapį. Aš galvoju, to pradžioje tipo, skamba kaip tipo, kažkoks skemas, bet pato žiūriu, kad e-mailas yra @google.com. Galvoju, gerai. Tai tada mes dirbam su gal 5 žmonėm iš pačio Google'o. Ir turėjom pelną, bet galiausiai tas pelnas nuvažiavo į žemę ir ten su Google irgi buvo problema, kad labai buvo neaiškus darbo pasidalinimas iš jų pusės, kad kažkaip daug žmonių lyg ir kažką bandė padėti. Vienas pažiūrėdavo, optimizuodavo kompaniją, kitas optimizuodavo kompaniją, susirašinėjo, susiskambinė su vienu, po to su kitu ir toks buvo, kad nu, toks buvo iš jų pojūtis, kad mes darom tai, nes mums reikia daryti, bet ar mums tai rūpi, tai nifiga. Tai, toli nevažiavom su tą kompaniją. Ir kadangi ta maisto papildų niša irgi netokia yra pilna visokių skemų, ypač būdavo, tai Google labai su padidinamuoju stiklu tave skanuoja. Aišku, man buvo didelis įvertinimas, kad jie mane įvertino kaip sąžiningą prekeivį ir kad jie norėjo su manimi bendradarbiauti. Bet ta niša yra labai sudėtinga Google AdWords'uose. Dabar neveltui. Daug žmonių dabar perdinė į Facebook'ą, tai iš tikrųjų iš Google'o kažko įdomaus galima tikėtis, nes nereikia pamiršti, kad Google kompanijos, kuri turi ir ten automobilių verslą, ir Maps'us, ir Earth visokius projektus, kad jau gal 95% iš AdWords'ų pareina. Tai šiuo metu, jeigu iš jų tą dalį pelno nunešinėja Facebook'as, tai manau, kad jie kažką tokio labai turėtų įdomaus pateikti, kad jau tas toks cash flow pagrindinis išliktų ten, kuris yra. Bet klausyk, man Google'as pastarome tu atrodo kaip nevykėlio kompanija. Ir paaiškinsiu, kodėl. Ką jie nesukuria, viskas tiesiog feilina. Mhm. Google, kaip vadinasi ta? Google Plus, man atrodo, kaip vadinasi tas soctinklas? Ja, Plus. Prieš tai kažkokį tai turėjo. Irgi, man atrodo. Ja. Fail. YouTube bando, iš YouTube'o bando padaryti irgi soctinklą. Dabar padarė community, tipo, gali postinti. Mhm. Nu, tipo, kam žinai? Kažką jie irgi yra padarę. Nu, man Google'as nežinau. Vat jie turi tą search engine'ą puiku. Nusipirko jie tą YouTube'ą, ne patys sukūrė. Kažkaip jis optimizavo, bet irgi tenais daro, nekažin ką, žinai. Man jie kažkaip nežinau. Ką nepadaro Facebook'as, su Facebook'u viskas ok. Kažkaip prilimpa. Kol kas iki šiol, žinok, man asmeniškai nelimpa ir, ko nepaklausiu, daug kam nelimpa, Facebook stories.
Prie Instagram stories visi priprato, viskas ok, Snapchat'as tenais dugne. O vat Facebook stories aš iki šiol jų nesuprantu. Ir aš vat vis laukiu, kada jie kažką padarys įdomaus ir kaip jie paskatins žmonės tą daryti. Ir niekam negaliu suprasti, kodėl Facebook'as nepadaro hierarchijos video. Tu prasme, kodėl negalima sugrupuoti gražiai video, kodėl negalima sudėti, kažkokius tabus specialius padaryti, kaip būtų, kad YouTube. Nes iki šiol toks bardakas. Nu, visiškai jokios man motivacijos dėti kokybišką video į Facebooką, nes jisai ten pasimirš ir niekas jo neatkapstys, visiškai. Mhm. Ja, nu, Google'as galbūt šiokią tokią krizę išgyvena, kaip ir Microsoft'as, kuris iki 95 metų labai sėkmingai važiavo, nes jie turėjo tokį labai aišku didelį tikslą, kad jie nori turėti desktopą ant kiekvieno pasaulyje darbinio stalo arba stalo. Ir jie, kai turėjo tokį tikslą, jie labai gerai ir važiavo su tuo ir jie tą pasiekė su 95 Windows'ais. O po to, kad tas tikslas buvo įgyvenintas, tai toks vat, buvo šiek toks mėtymasis. Tai vat ir Google galbūt irgi jaučiasi šiek tiek, kad jie, jiems kažkaip neužteko, kad jie turi geriausią pasaulyje paieškos algoritmą ir sistemą. Ir pradėjo daryti kitus dalykus, kas aišku irgi nėra blogai, nes jie tikrai labai ir brangių klaidų padaro, iš kurių visas likęs pasaulis mokosi ir jų dėka mes šiaip važiuojam. Tas toks ratas vis užsisuka į didelį greitį. Klausyk, nu jeigu Google aš dar gerbiau, tai vat Microsoft'ą tiesiog pradėjau negerbti, kada jie nusipirko Skype'ą, padarė iš normalios programėlės visišką šlamštą, kuri dirba labai prastai, jinai pastoviai kimba, jinai pastoviai lietai veikia ir dar kai jie įkišo tenais reklamos. Dabar prasme, jūs tiek, ant tiek neturit pinigų, kad reklamą kišo tenais, jūs savo Windows startą dabar irgi reklamą dedat. Tikrai jūs to norit? Nu, man iš karto respektas taip dingo, kad aš tiesiog, aš negaliu žiūrėti dabar Windows'us, viskas. Aš jau pasakiau, kad man šita kompanija yra mirus. Ką jie padarė su Nokia? Nieko nepadarė, pardavė. Windows Phone, nu, nieko nepadarė, mirė. Nu, ir visi jų produktai yra tiesiog mirė. Tas Windows 10, nu, naudojusi aš jo gal metus laiko. Nu, nieko aš ten nepamačiau, revoliucinė tokia. Ir bandė to devintuko išvengti, tas skaičiaus, taip nelemta. Nu, nežinau. Ir dar lupa pinigus. Ja, man toks geras pavyzdys buvo prieš kelias savaitės šoko labai įdomas pop-upas, kuris rašo, Chrome'as naudoja labai daug energijos, apie 75%. Naudok Edge'ą. Galvočiau, rimtai, jūs ant tiek žemai smūkats, kad tipo, va, tokį, stumėt tokį bairį. Tai va, toks buvo irgi gera va, iliustracija būtent to, kad tu sakai, nu čia žinai, nu, normalu man atrodo. Tas Gates'as dabar užsiemęs, ko jis ten tualetą konstruoja Afriką ir, nu aišku, tai irgi yra labai kilnus tikslas. Ja. Bet ta kompanija matomai važiuoja ten, kur nevažiuoja, tai kaip tokia kažkoks betikslis kūnas šiek tiek ir tokie sprendimai labai keisti daromi, ypač su Skype'u, kur tokie erorai, kad jie nu, sunkiai suvokiami protą. Bet šiaip daug tokių kompanijų yra, koks nors PayPal'as, pavyzdžiui, irgi visiška tragedija iš visų pusių praktiškai. Bet, visiška. Bet, nu, yra kaip yra. Grįžtant apie knygą. Tu pasakėjai, kad tau kažkas pasakė, jog knygos gyvavimo laikotarpis yra pusmetis. Taip. Po to jinai tampa tiesiog neaktuali ir jos tiesiog neįmanoma parduoti arba pardavinėjim. Haipas visas, ane, turbūt nutyla, jo. Iš lentynų dingsta, iš topų pradingsta visur. Kaip iš vis lengva ir ant kiek lengva Lietuvoje parašyti knygą ir kad jinai patektų, sakykime, į perkamiausių dešimtuką? Knygą parašyti labai sunku yra. Aš kažkaip galvojau, kad tai labai sunku yra, bet tai buvo dar sunku. Tai praktiškai vienas sunkiausių darbų, kas esu daręs, nes tu pastoviai bendrauji su labai daug skirtingų žmonių. Tai tu pajauti, kiek tu pats skirtingų asmenų gyvena tavyje. Bet tas labai... Bet tie skirtingi žmonės, tai redaktorius būtų, ne iliustratorius, dar kažkas, ar dar visiškai man nesuprantami žmonės? Aš kalbu apie tokius vidinius tavo paties asmenys, kurie gyvena. Ir vienu momentu, vieną dieną tu juokiesi, kaip tu juokingai parašiai, kaip čia įdomiai prisampratavai, nueini miegoti ir tą ciklį galvoja, čia kažkoks penktokas rašyti, aš sakau, what the fuck, žinai, tu pabenai, tu geriau galiai, viską ištrini Vilniop, trečią dieną ciklį galvoja blemba. Gal ir neblogai buvo, žinai, bet dabar jau kažkaip nebeatsimenu, kaip ten tiksliai buvo, nu, tai va tas labai sudėtinga būdavo, kad galiausiai tu tiesiog kažkaip išmokti priimti save, kad va, tą dieną jaučiausi taip, ar informacija naudinga, gerai viskas, nesvarbu jau tada, ir tada važiuoju vis tolin. Tai čia buvo labai sunku tą knygą parašyti, po to aš turėjau kontaktų Alma Litera ir nusinčiau knygą jiems pasirodė įdomu.
Na ir po to, aišku, pristatymas man labai padėjo, nes aš pristatymą nusprendžiau, kadangi iš tokios marketingo pusės daryti pas save namuose ir pakviesti žurnalistų daug. Žurnalistai atvyko pafotografuoti mano ten kažkokių įžymių draugų, kurių dėja žurnalistų nusivylimui pasirodė labai mažai. Bet kadangi jie jau atvyko, tai jie ir prifotografavo, ir prirašė ten tiesioginės transliacijas į didžiausius portalus. Tada man priklijavo visokių vardų, kad aš esu ten lyginamas su Marku Zuckerbergu ir panašiai, kas man buvo visiška naujiena. Tiesiog draugai sėdėjo ant sopo, sako, o, lyginamas su Marku Zuckerbergu, aš galvoju, blemo, jie sėdė ir čia prikolina iš manęs. Ir kai supratau, kad jie neprikolina, tai buvo toks, nu, kažkoks dar man nejaustas tokio nepatogumo jausmas, kad kažkaip tokia, nu, toks norėjosi kažkaip sulysti žemę realiai. Bet po to aš apie tai pagalvojau, kad tai man labai gerai knygos pardavimams. O kadangi aš nebejoju knygos nauda, tai viskas gerai su to. Bet tu rašai knygą neturėdamas kėslų užsidirbti? Ne, tikrai. Lietuvoje labai sunku, bet to man būtų užsidirbti, nes gauni kaip autoris 10% nuo knygos. 10%? 10%. Tai aš kad ir parduosiu ten 10 tūkstančių tų knygų, nu, tai gausiu 10 tūkstančių eurų. Ir be to aš, kadangi norėjau išvengti to tokio, norėjau kažkaip sukurti pasitikėjimą iš skaitytojų pusės, tai aš parašiau, kad aš visus tas lėšas atiduosiu savo paramos fondo veiklai, kad aš nieko iš to nepasiimsiu, kad automatiškai tokia vat, žinutė skaitytojai, kad aš ne dėl pelno parašiau. Tai aš tą ir padarysiu. Papasakok apie savo paramos fondą. Aš esu užmetęs akį ir jis labai įdomiai atrodo, visiškai skirtingai nuo kitų. Papasakok apie visas idėjas, ką tu nori su tuo fondu ir su tom visom surinktom lėšom padaryti. Taip, fondas veikia jau nuo 2013 metų, tai jau 5 metai. Ir mes pradžioj pradėjom nuo tokių šiaip tiesiog talentingo jaunimo remimu arba finansuodavom kokius nors projektus, kaip ten Maidanoj 10 medikų siuntėm, tokių visokių keistų dalykų darydavom. Po to pradėjom akcentuotis ties technologijomis, ties išradimais. Tai mes praeitų metų kovą rengėm tokį didžiausią Lietuvos istoriją išradėjo konkursą Vilnius išranda 2017 ir jame apie 40 išradėjų iš visos Lietuvos pristatė savo išradimus, kuriems ten jau kai kuriems ten ir 10 metų, 5 metai ir toks buvo įdomus konkursas su dideliais piniginiais prizais. Ir šiuo metu mes dirbam ties tokiais kaip ir technologijų meno projektais. Mes norim sujungti du miestus tokiu labai nestandartiniu būdu, bet tai dar yra tokia kaip ir šiek tiek paslaptis. Tai negalėčiau apie tai daug kalbėti, bet toks noras yra įkvėpti būtent kažkaip žmonės kurti, matyti pasaulyje kitų kampų, nebijoti, kai eksperimentuoti. Kitas mūsų projektas yra, prie kurio irgi dabar dirbame, tai vadinamas Burning Park, tai kad mes norim kurti irgi ar robotus, ar instaliacijas ir siųsti jas į Burning Man festivalį Kalifornijoje. Po to pasimti tą visą sukonstruotą robotą, parvežti į Vilnių, kažkur padėti jau į tokią ilgesnę lokaciją ir kurti tą tokį degantį parką, vadinamą, kur būtų, kas kiekvienais metais vis atsirastų po kažkokią naują instaliaciją. Tai dabar ties to dirbame. Dar vis šalimais pasitaiko po vieną kitokį projektą. Mes ten kompiuteriukų projektų, gal teko girdėti, kur ten visiems penktokam pirko mikrobit kompiuterius, kad jie galėtų pradėti programuoti. Mes ten jiems nupirkam gal, nu, virš pusės tūkstančių kompiuterių, man atrodo. Tai, nu, tai bandom tavo linkme technologijų kažkaip. Tavęs kažkas mokė, kad reikia atiduoti kažkiek, ar čia su laiku atėjo, ar atėjo su didesniu uždarbiu, kažkas patarė. Kodėl pradėjo atiduoti? Man, aš kažkaip apie visokius JAF verslininkus skaitydavau, matydavau, kad tai normali praktika ten ir kažkaip galvojau, kad man pačiam atnorėtųsi tokios veiklos, nes toks, kai tu esi paskendęs internete, tai yra pojūtis, kad ta realybė labai važiuoja pro šalį ir kad tu sėdi čia, tau skaičiai kažkokie vyksta. Tai man šiaip viena geriausių investicijų, man atrodo. Aš ne piniginė, bet kitokia išraiška, aš labai daug susirinkau iš to fondo ir daug tokių naudingų ir kontaktų, kurie ir versle padeda, ir gyvenime, daug pažinčių visokiausių, daug patirčių įvairiausių, būtent to paramos fondo dėka. Kažkaip jaučiuosi, kad man labai paaugt padėjo tas toks požiūris, kad aš kažkaip pats savo labai daug ko gavau. Ir kad tu taip iški, kai turi tokį tolimesnį minčių horizontą, kai tu matai kažkaip procesus, kurie vyksta visatoje panašiai, tu kažkaip supranti, kad kuo tu daugiau iškvėpi, tuo tu daugiau ir įkvėpti pats gali. Nu, bet čia dabar aš to
to tiksliai nematau, nes mano minčių horizontas dabar nėra toks, koks jisai būna mano optimalioje būsenoje. Bet aš žinau, kad taip yra. Tai to viskas labai gerai. Kokie tavo ilgalaikiai tikslai? Planai, tikslai? Tokių kaip ir planų didelių neturiu. Šiaip daug kas labai siejasi su Supermas Fono projektais. Ir kadangi tam reikia labai didelių pinigų, tai to remiasi labai ir į verslo sėkmę. Ir aš net nežinau, ko aš būsiu po kokių 5 metų. Aš nenoriu save sieti su jokio profesija, jokių identitetų. Aš niekad nenorėjau būti kažkuo, kad ten ar verslininku, ar gaisrininku, ar lenktynininku, ar policininku. Ir man atrodo, kad tai padeda daugiau patirti gyvenimo spalvų įvairiausių patirčių. Nes labai pavojinga, jeigu tu save įsivaizduoji kaip verslininką kažkokį, tai tu vaikštai per pasaulį ir tu matai arba pelną, pajamas, optimizavimą lėšų, kaip ten kažkas gerai dirba, kažkas blogai dirba, tu labai daug prarandi. Profesinė liga. Jo, tai aš vat stengiuosi to išvengti. Aš save matau ir kaip kažkokį kūrėją, menininką, kaip prisigalvoju su keistų dalykų ir kažkaip savęs neskatinu kažkaip mąstyti vienaip ar kitaip. Kažkaip leidžiu tai tokiai energijai, kuri, manau, per mūsų visus teka, mane kažkaip nukreipti tam tikrą linkmę. Ir stengiuosi jos neblokuoti, kas yra šiaip sudėtinga, nes labai daug triukšmo, ypač tam versle ir tose socialinės erdvėse, tai dėl to triukšmo kažkaip labai kartais negirdi savęs ir net pamiršti realiai, kur tu eini ir kas tu nori būti, kas tu turi būti. Klausyk, Benediktai, pasaulis yra sujaukta vieta. Nu, Afrika visa, ten, sakykime, daug labai nepasiturinčių žmonių, kai kurie, mes ten kalbam, kad neturim to ir ano, bet žmonės neturi batų, maisto ir toliau, ta pati Šiaurės Korėja. Jau dešimtmečius pasaulio galingiausiai, turtingiausiai padeda. Nu, tas pats, sakykime, Geitsas padeda. Kiekvienas iš turtingesnių žmonių turi savo fondus. Ten Aikonas iš vis užsidirbo pinigų, ten padėjo daug afrikiečių ir taip toliau. Kaip tu galvoji, iš vis galutiniam rezultate įmanoma ištaisyti, sakykime, visas šitas problemas, visus šitas nesklandumus? Ar čia tiesiog šimtmečiais, sakykime, turtingesni žmonės vis atiduos ir atiduos, bet tas skurdas jis niekada nepabėgs, Afrika taip ir nepataps tikru kontinentu, išsivysčiusiu kontinentu. Ir ten iki šiol bus terorizmas, vagystės, visa, nu, net nenoriu vardinti, kas ten vyksta iš tikrųjų. Kaip tu pasakėjai, kad pasaulis yra sujaukta vieta. Tai nu, čia toks pavojingas pasaulio modelis, nes jeigu tu gyveni sujauktai planetai, tai tu irgi tokiam savartinė, ta prasme, gyveni jo valia kažkokiam. Nu, ta prasme, kad tu taip esi susiprojektavęs savo tą pasaulio modelį. Nu, čia pagal tą informaciją, kurią tu vartoji, taip, tai yra sujaukta vieta ir taip Afrikoje yra tokia bedugnė. Aš net galėčiau pasakyti, kad ten man tokia viduramžiai yra, kiek aš esu buvęs. Ir kad jiems reikia dar kelių šimtmečių, kad jie nustotų ten deginti raganas ir tikėti velniais ir šamanais. Ir tą tikrai labai sunku suvokti, kai tu atvažiuoji su savo europietišku mąstymu, kaip ten dalykai vyksta ir kartais net nenori suvokti ir išgirsti visų istorijų, nes yra tragedija. Ir kad ir kiek tu pinigų piltum, bet jeigu tai yra tokia sisteminė problema, tai tu nieko iš to nebus. Čia tas pats, kas kodėl 70% loterijos laimėtojų bankrutuoja per 5 metus. Tai lygiai tas pats. Tu gali pilti, kiek nori pinigų, jisai sugebės tiesiog vat, kažkur vat, padėti. Nes jo mentalas visas, jo yra tokio, galbūt, skurdo mentalitetas toks, kad tu tiesiog viską įsivaizduoji daiktais. Ir tada praktiškai nebelieka to tavo turto. Jeigu tu kažkaip tas pinigus įsivaizduoji kaip kažkokį energijos vienetą, kad va, aš galėsiu kažką patirt, kažką sukurt, kažkam padėt, tada yra toks visai kitoks požiūris ir jis tada netveda į tą tokį kitokį kažkokį dugną. Bet tiesiog viskam reikia laiko. Kaip pavyzdžiui, mes dabar, jeigu grįžtumėm 10 tūkstančių metų atgal, ir mes pažiūrėtumėm, kaip kokie žmonės gyveno tuomet ir kad jie ten kokius nors užmuždavo savo brolį, nes jisai vakarienės daugiau suvalgydavo arba dar kažką tokio bjauraus padarydo. Tai mes tai žiūrėtumėm be jokių emocijų, nes tai tokia natūrali raida yra. Ir kai dabar aš žiūriu į tą pačią kažkokią Afriką arba į kažkokius žmonės, kurie elgiasi tragiškai, aš kažkaip suprantu, kad na, taip turi būti. Tokia yra
tokia yra stadija šiuo metu, kokia yra planeta mūsų, mūsų sąmonė. Ir... Bet čia švietimo stoka? Net sunku pasakyti. Jo, manau, su švietimu galima labai daug ką pakeisti, bet klausimas, kiek, kiek giliai reikia šviesti, kad, kad ta situacija pasikeistų. Bet kažkaip man labai pavojinga atrodo mąstyti, kad jeigu tu galvoji, kad pasaulis yra, tarkim, tragiška vieta, kuri greitai žlugs, tai tada tu pats esi žmogus, kuris gyvena tragiškoje vietoje ir kuris labai greitai mirs. Tai tu save irgi labai užprogramuoji tokį, tokį požiūrį. Tarsi lauki, ane, kada tas lauki. Atsitiks. Jo. Supranti, ką aš turiu omeny. Aš galiu save, nu sakykim, dabar esamoji situacija, esamoji vietoje aš galiu save apsupti žmonėmis, kurie yra sėkmingesni, įdomesni, pabūdę, adekvatus. Viskas ok. Bet būtų labai kvaila neikti, kad aplink mane yra tik tai tokie žmonės ir, sakykim, viskas. Turbūt reikėtų nuvažiuoti vos ne 50 km nuo Vilniaus ir mes pamatytumėm kitokią realybę. Taip. Kur ten, sakykim, vaikas mato smurtą, kai tėvai ten, sakykim, kiekvieną savaitgalį išgeria, vaikai ten vos paeina į mokyklą, ten, sakykim, savo kojom, nes nėra transporto, ten mokykla prasta, šalta mokyklose, turbūt dabar jau šalta kai kuriuose mokyklose dėl šildymo trūkumų ir taip toliau. Nu tai aš apie tai kalbu, kad mes kaip ir, pavyzdžiui, su tavim sėdim čia, šilmoj, pas mus viskas ok, bet iš tikrųjų tai, nu nėra visai taip ok. Taip, tai nėra ok, bet netgi dabar būna toks kaltinas, kad tu gyveni burbule, pavyzdžiui. Nu jo, bet tai kiekvienas gyvena burbule ir su tuo nieko nėra blogo. Klausimas, ar aš jeigu dabar kiekvieną dieną galvočiau apie skurdą Afrikoje, ar tai man padėtų, ar pakenktų? Ar aš geriau tiesiog susikursiu savo kažkokį gerą burbulą, kuris kažkaip ant tiek bus geras, kad jis pradės kaip nors plėstis ir tada jau jisai darys įtaką. Bet tas žiūrėjimas visą laiką į tokį negatyvą, jis labai blogai programuoja ir tu to net nepajauti, nes tai vyksta tokiai pasąmonį. Kad jeigu tu kiekvieną dieną girdi, galimybių nėra, emigracija didėja, taip. Algos nekils, nes yra sunku ir tau tėvai irgi tą patį pasako, nu tu eini per gyvenimą, taip ir tu žiūri, va, čia nėra galimybių, čia nėra, va čia tą apgavo, čia tą atleido, va čia krizė ateina, o aš se programuoju visą laiką kažkokiam turtui dideliam. Ir aš labai tikiu, kad yra tokie radarai, kurie veikia. Nu čia kaip pavyzdžiui, aš nežinau, tu rūkiai kažkada cigaretės, nerūkiai? Tai va, tarkim, įsivaizduok kažkoks vakarėlis, pavyzdžiui, 5 ryto, jau tokia jau šiek tiek švinta, tu supranti, kad tau dingo cigaretės, tu kad tu nebeturi cigarečių, ir tu vaikštai, po tada tu tokį jau biškį apmirusi vakarėlį, bet tu žiūri, o va, čia, o, čia cigaretės, a, čia ne cigaretės, ir tu tiesiog tavo radaras visur ieško, arba įsiskiria tokia pana, eini Mindaugo Maksimoje, ir šnugras visur atrodo, kad jinai blem, o, čia jinai, Galvoji, nu, nors eik ir dar kartą, žinai, atsiprašy, kažkaip pakeisi, kad tu ją visur matai. Tai jeigu tu save užprogramuoji visur turtui, kažkiam galimybėm, milijonams, tu turi eini per pasaulį, o va čia vat gali būti, čia gali būti, o va čia tikrai gali būti. Bet tu matai tą tokį visur, visur galimybės, visur kažkokį, visur matai didelės galimybės turtų užsidirbti. Ar vien dėl to, kad taip užsiprogramuojasi. Nu dar vieną pavyzdį pateiksiu. Tarkim, tu įsivaizduok, mes čia visi atsigulam ir užmiegam, pavyzdžiui. Ir eina koks nors garsas. Du... Ir tada pradeda tavo bals, vardas sakyti. Vadimas, tu... Vadimas, tu... Bet tu greičiausiai parbūstum, nes tau ant tiek giliai yra pasąmonė instaliuota, kad tai yra svarbi informacija tau, ir po to žodžio vadimas seks svarbi informacija tau, kad tu automatiškai, o, jau čia jau užsibūdinai, nors kiti žodžiai tavęs nepabūdina. Tai jeigu tu save užsiprogramuoja taip, kad, tarkim, aš turiu milijoną eurų, pavyzdžiui, ir tu kiekvieną dieną tau savo kartoja ir užsirašinėjai, tu po to pasaulyje ir pereini, kad visur tau tokie subtilų signalai vos neteina, kad va, čia. Tai va tas yra labai svarbu. Ir man labai labai liūdna, kad labai daug žmonių gyvena toje tokioje negatyvioje informacinėje aplinkoje ir save net nejausdami užsiprogramuoja negatyvumui tokiam, kad nėra galimybių, jo. Man žinok labai liūdna, kad žmonės smerkia kitus žmonės, kurie kalba apie pinigus. Kad jie save pateisina tai, kad pinigai yra blogis, bet jie nesupranta, kad jie tai daro dėl to, kad jie patys nenori, negali. Ir nenori užsidirbti tų pinigų. Ir dažniausiai sako, oi, tas materialistas, tam tik tai pinigai galvoja. Nu taip, bet už tuos pinigus, žiūrėk, Benas ten vairuoja Opelį, bet padeda žmonėms. Važinėja po pasaulį, bet kūrė kažką ir kitiems, ir pasakoja, ir dalinasi, ir, sakykime, bendrauja, ir taip toliau. Nu, mato tik tai vieną pusę, žinai, vieną tik tai realybę. Bet dažniausiai tai yra tiesiog atsikalbinėjimas. Pinigai yra blogis dėl to, kad aš jų pats negaliu uždirbti. Nu tai va taip, kad reikėtų, žinai, kad žmogus suprastų. Pinigai yra blogis, nes mano tėvai man taip sakė, kai man buvo 5, aš to neatsimenu dažniausiai. Tame yra kertinė priežastis. O jie taip sakė, nes jiems tiesiog nepavyko.
Jo. Jie tiesiog irgi norėjo galbūt į Australiją, į Braziliją. Arba, nu, tiesiog nepavyko. Arba okay. Komunizmo norėjo statyti, komunizmo statyti taip, norėjo. Irgi taip, gali būti. Irgi gali būti. Mhm. Klausyk, aš tiesiog negaliu nepaklausti. Kas pas tave ant kaklo? Ant kaklo yra mano medalionas, kurį aš nusipirkau iš tokio indėno. Ir tai yra akmuo aplietas lava ir jis turi daug įvairių... Daug turi geros energijos savyje ir aš kažkaip jį labai dažnai nešioju. Kita priežastis yra, kad man patinka tokia Berlyno apranga, tai Berlyne, jeigu tu nori patekti į kokį gerą naktinį klubą, tu turi būti apsirengęs juodai, nes tavo brandai kažkokie, tai būtų komunikacija, o iš tikrųjų tavo drabužiai nieko apie tave neturi sakyti, nes tu iš savęs turi komunikuoti, kas tu esi. Ir jeigu tu turi kažkokį čia Armani džempą, tai gali eiti į kokį turistų klubą, tenai gali linksmintis ir jiems demonstruotis, koks tu fainas, nes tu turi Armani džempą. Tai man tavo filosofija labai patiko. Aš pradėjau rengtis juodai, bet po to norėjusi kažkokio dar truputėlį akcentelio, tai vat atsirado šitas toks pakabukas. Tai. Bet tavo drabužinė neatrodo kaip, sakykim, Steve'o Jobs'o, ta prasme, vieni džinsai vienos spalvos ir golfai, arba ten marškinėliai. Aš turiu švarkų, nes kažkada vat, turėjau tokį pomėgį pirkti švarkus, vat, dabar vat, prisiminiau, kaip paklausė apie tas pirkinius, aš turiu gal 15 įvairiausių švarkų. Tai jie ja, šiaip taip tokio margumo suteikia ir aš kartais, jeigu einu kažkokį renginį, kuriame galbūt iš manęs tikimasi, kad aš užsidėsiu švarką, tai aš užsidedu vieną iš tų švarkų. Ir tada toks jau pošnesnis jaučiuosi. Bet man čia patinka, kad kuo mažiau sprendimų, tuo yra man lengviau gyventi. Nu, čia, kodėl koks Obama turi du kostiumus, pavyzdžiui, irgi tokia, ir iš jo komunikacija tokia veikia, nes jeigu prezidentas pradėtų rengtis visom vaivorykštėm spalvom, tai visiems būtų, kad tipo, rimtesnių dalykų neturi veikti. Arba kodėl Jėzus buvo ilgais plaukais. Nu, ne čia irgi tokia komunikacija yra, kad jis buvo užsiemęs kuriant planetą, ne kuriant planetą, bet gelbstint planetą ir visus mirtinguosius, dėl to jis neturėjo laiko, kada rūpinti savo šukuosiną ir kaip tas panašiai. Nu, tai čia irgi toks. Bet jo, kiekvienas sprendimas jis atima energiją ir man labai nepatinka, kai būna, reikia pastoviai galvoti, ką aš čia valgysiu ir aš čia turiu baklažaną, man čia reiks į parduotuvę, į kurią parduotuvę, ar aš tikrai noriu baklažano, ar cukinijos, ir tu taip... Nu, daug energijos išeina niekur praktiškai, tai man labai patinka, kai tu tokius procesus taip susistatai gyvenime, kad nereikia galvoti apie tai tiesiog. Taip ir viskas. Klausyk, pas mane yra, nežinau, kaip čia pavadinti, ar svajonė, ar tikslas, bet galbūt labiau utopinė svajonė, brūkšnelės tikslas, kad visas pasaulis pagerėtų ir gyvenimas jame pagerėtų. Nu, labai sunku. Bet aš labai norėčiau, kad aš pats, aišku, geriau gyvenčiau, bet mano gyvenimas ir jo, sakykime, gerbūvis visas priklauso nuo to, kaip mes gyvensim Vilniui, po to ten, sakykime, Vilniaus rajone ir galų galę Lietuvoje, po to tik tai Europoje. Tai jeigu tau dabar duotų galimybę pasakyti kažką Lietuvai, visi tavęs klausytų, per visas televizijas tave transliuotų ir tu stovėtum, sakykime, kokio nors aikštėje, vat Vilniuje, Vilniuje, ir vat visa Lietuva tave girdėtų. Ką tu jiems norėtum pasakyti? Tik du dalykus pasakyčiau, kad vis pirma, pradėkite rimtai vertinti savo informacinį lauką ir susidėliokite, kad jis vestų jūs ten, kur jūs norite eiti. O antra, tai užsirašinėkite savo tikslus. Gal tokie paprasti dalykai, be jokių filosofijų, nes jeigu mes siunčiam žinutę dideliai masiai, tai turi būti viskas labai paprasta. Mhm. Tai būtų tokie gal du dalykai. Sugalvočiau ir trečią, bet tam reiktų man kokių 5 minučių gal. Supratau. Klausyk, Benediktai, ačiū, kad atėjai. Aš labai tikiuosi, kad jeigu dar šiais metais tave sutiksiu kur nors tiesiog Vilniuj, nu, žinau, kad, nu, kadangi tu sakei, kad daug laiko praleidi tiesiog prie kompo arba keliaudamas, tai tikimybė mūsų mažėja, kad mes susitiksim, bet aš labai tikiuosi, kad jeigu mes susitiksim, kad tu bent jau, jeigu nesusitiksim po savaitės ar po mėnesio, kad tu jau man pasakytum, kad žinok, tą ir tą padariau, jau, tipo, jau judu tą linkme, daugiau žmonių mane girdi, mano fondas ten, sakykim, klesti, daugiau projektų darom, daugiau vaikų padedam, paaugliam padedam ir taip toliau. Ir visiems linkiu būti sveikiems, nes turbūt pats pastebėjai arba galbūt dar tik pastebėsi, kad kol esi sveikas, jaunas, viskas yra okay. Tas tada negalvoji, bet jeigu sutrinka sveikata, tai tada jau pradedi galvoti ne apie projektus, ne apie pinigus, bet apie tai, kaip pagerinti, žinai, savo sveikatą. Ne. Tai ačiū, kad atėjai. Ačiū, kad labai, labai malonu. Labai fainas tim pabendrauti. Tikrai su daug žurnalistų kalbėjęs, bet tavo pokalbis buvo, tavo klausimai, tavo toks minčių tekmė buvo viena geriausia, iš tikrųjų, tikrai super.
Labai džiugiuosi. Matai, žurnalistai, jie ruošiasi ir jų yra kitoks tikslas. Mm. Jie bando kažkam įtikti, jie bando filtruoti, ką jie kalba, jie galbūt nenori užduoti arba atvirkščiai nori užduoti nepatogius klausimus. Nu, man kaip ir iš vienos pusės nėra tikslo tau įtikti. Ta prasme, galbūt mes matomės vieną ir paskutinį kartą, mm-hmm. žinai. Aš esu labai smalsus žmogus ir aš visada teirauju su to, kas man yra įdomu ir kas galbūt bus įdomu žiūrovams. Tai, tai natūraliai taip ir gaunasi, kad aš tiesiog klausinėju to, kas man yra įdomu ir smalsu. Puikiai, šiaip labai. Ačiū tau.